Sveiki, gerbėmiai. Norėjau pasakyti, kad šioje laidoje pamatysite dvi mokyklas. Bet nesu visiškai teisus, nes galvoju, kad kiekvienas susitikimas, kiekviena įmonė man yra nauja mokykla ir naujas patyrimas. Nepriklausomai nuo to, ar tai didelė įmonė ar maža. Kiekvienas žmogus man duoda kažką naujo. Tikiuosi, kad ir jums. Taigi jūsų dėmesį trys naujos istorijos. Kas nors gali parodyti, kaip tai atrodo? Jo, jo. Jeigu mes kalbam apie nestandartinius nerūdijančio plieno gaminius, Europoje mes ko gero esam didžiausi. Išmokysit mane plaukti? Vienareikšmiškai. Mūsų šūkis – išmokyti plaukti kiekvieną. Tai jūsų klientas yra pačio aukščiausio lygio virtuvės, ar ne? Iš esmės taip. Laikausi tokios pozicijos. Turiu pinigų, perku automobilį. Neturiu, aš neimu jokių leasingų. Mes neturim nei vienos leasinginės mašinos. Parašyta atlikti natūralius gamtinius poreikius ne tualetuose. Tai, nu, tai dabar pasakykit visiem laikam, jeigu į baseiną prisisios, tai jis paraudonos ar ne? Ne. Žodžiu, jūs su popieriumi rankom šitos gamyklos jau nebepavaldysit, tai per moderni. Ne, nepavaldysit. Šiandien turi 150 darbuotojų. Taip. O nupirkai su kiek darbuotojų? 6, aš buvau 7. Buvo kažkokių diskusijų tarpusavyje, gal nedarom, gal čia bankrutuosime abudu. Tokių diskusijų nebuvo, nes yra labai svarbus momentas, kai tu jauti ir tiki. Bet turbūt labiausiai nesaugu yra dirbti nemoderniai, nenašiai, nes tada tiesiog gali bankrutuoti. Dėl kelių dienų sutrikimo tinklo tu nebankrutuosi. Tai teorija visais laikais buvo geriau, reiškiasi, negu praktika. Nežinau, praktika yra interpretacija. Na, kaip vairą reikia laikyti, 9.15 arba 10.14. Paimsi taip, eisi namo. Tai žodžiu, galima tikėtis, kad ateityje jūs dar išausit kelis baseinus. Pažadu. Įrašim šitą. Dėl savo turėtų patirčių mes dažnai turim klaidingą įsivaizdavimą apie kai kuriuos verslus. Mano įsivaizdavimas apie vairavimo mokyklas irgi buvo klaidingas. Dėl to turbūt, kad aš pats mokiau su senu golfu važinėti, instruktorius turbūt prasidaręs langą, kai aš vairuodavau, rūkydavo. Ir aš galvojau, kad tie žmonės gana vargingai gyvena ir iš to neįmanoma padaryti verslą. Bet, kai pradėjau ruošti šitai laidai, supratau, kad yra žmonių, kurie sugebėjo sukonsoliduoti, supirkti kitas įmonės, sukviesti kolektyvą, padaryti gerą struktūrą ir padaryti normalų verslą. Tai šiandien jie valdo, jeigu neklystų, 11 mokymo aikštelių, turi 140 automobilių ir 150 darbuotojų. Taigi jūsų dėmesį – vairavimo mokykla Rigveda. Gerą dieną. Labą dieną. Ne saulėta, bet ir nelyja. Kol kas. O jums trukdo ruošti pamokas, kaip čia jūs vadinat, kai lyja? Ne. Per lietų jūs irgi mokam? Per lietų mes irgi mokam, taip. Netgi šį sezoną pradėjom, dar buvo truputėlį sniego. Reiškia, tai pasivalėjame aikštelę ir dirbame, kadangi po šito karantino, nors jis dar tęsiasi, reiškiasi, bet jau regitra pradėjo egzaminuoti, tai toks amplūdis mokinukų, kad leidom savo pradėti dirbti 2-3 savaitėm anksčiau neįprastai. Aha, o sezoniškumas yra, ar ne? Motociklistų taip. O lengvuškių, krovininių? Iš tiesus metus turime darbo pilnai ir jau 29 metus. Netgi kai sninga, šalta, taip, vis tiek taip, yra pilna mokinių. Taip. Galbūt sausio mėnesį truputėlį apmažėja, reiškia nuo kalėdų ir per visą sausio nuo vasario vėl pilnai pradeda rinktis labai daug mokinių. Aha. Į visas kategorijas. Aš galvoju, kai lietinga arba kai yra sniego, gal net geriau mokytis? Iš esmės taip. Ekstremaliau, taip, jūs labiau pajaučiat, reiškiasi, ir sankabą, ir gamtos išdaigas. Aš galvoju, šiais laikais mieste gauti aikštelę turėtų būti sudėtinga, nes kiekvieną tuščią aikštelę bando užstatyti, ne kokį gyvenamąjį, dar kažką, arba tada už tą aikštelę, nežinau, kiek čia moki nuomos už tokį daiktą. Kiek nemažai. Vidutiniškai galima, nu, kiek vidutiniškai skaičiuoja čia 8000 kvadrato, ne? Taip. Tai nežinau, kas tai yra, 2-3 eurai už kvadratą? Žirklės, kokias gali pasakyti. Tarkim, nuo euro turbūt ir į virš.
Na, aišku, būna žiūrint, kokia sutartis sudaryta. Čia, pavyzdžiui, turim susidarę 5 metus, po 5 dar 5 metus, po to 5 dar 5 metus. Tai kiekvienas verslininkas šiuo atveju, tos aikštelės valdytojas, savininkas, direktorius, nežinau, kaip be pasakysi, jisai linkęs derėtis, bet žiūrint į ilgalaikę perspektyvą, už lojalumą. Tai jeigu mes kalbam apie jūs kažkokį tai parkingą norite padaryti kelis mėnesius, tai jūs atitinkamai ir mokėsit. Bet jeigu aš noriu kažką padaryti joje ir dangą tik pagerinti ir tarkim 10-15 metų, tai tas žmogus ir pasiskaičiuoja. Tokiu atveju man reikia kainos. Aha. Ir mes bandom vesti derybą. Būna, kad ateini ir pats dangą pasiruošia aikšteliai? Taip, šitoj vietoj, reiškia, vat, neprisinai, vat, sniegas nutirbo dar šiais metais, ten gal nedaug, bet gal kokį 100-200 kvadratų teko pasilopyti. Ir taip yra kiekvieną sezoną. Kiekvieną sezoną reikia šluoti aikštelės, kiekvieną sezoną reikia dažyti linijas, reiškia, kiekvieną sezoną reikia kažką tai pasisvaltuoti, nes lengvos dar kaip lengvos tos apkrovos šiek tiek yra mažesnis, bet šiuo atveju pas mus mokinasi visos kategorijos. Tai pradedant A kategoriją, baigiant D kategoriją. Ir C kategorija, kas yra aukščiausia, ar ne? Tai ir sunkvežimis, ir sunkvežimis su priekaba, tai įsivaizduokit, kokios yra trintys, kada mokiniai suka, reiškia, ratus vienoje vietoje. Tai automatiškai tą asfaltą išneša šiek tiek. Tai vat ir va matot, kaip aikštelė yra, sakykime, netgi ir laupų labai daug, tai visosgi tikrai nesvaltuos, nes šiai vienai kvadrato kaina turbūt nuo 500 iki 70 eurų. Tai jeigu 8000 kvadratų, tai matematika paprasta. Einam pažiūrėti aikštelę. Prašau. Kam šitas daiktas skirtas? Mintis labai paprasta. Ateina mokinukų, kurie yra ruošiasi varžybom, sportininkai, tik jie, tarkim, neturi teisų. Su motociklais šokinėja, draguoja, sakykime, kelia ant vienetų. Tai šitas daiktas yra, sakykime, kaip simuliatorius. Tikras simuliatorius, realus čia yra motociklas, reali yra plokštė, kurie sugeria, reiškiasi, apkrovas nuo gazo padaryta. Tai mes jį vežiojamės tarp aikštelių, reiškiasi, ir tie mokiniai, kurie ateina stipresni, jie ruošiasi varžybom, reiškiasi, jie nori, jų tikslas yra su motociklu ant vieno rato važinėti, tai mes jiems duodam tokį pasibandymą, kad nėra taip paprasta. Du ratai, tai ne keturi ratai. Reikia, suprantat, jeigu jūs gazo davit ir jūs jo nevaldysite, tai jūs iš esmės ant motociklo, apsiversite su motociklu. Kas nors gali parodyti, kaip tai atrodo? Jo, jo, manau, kad taip. Nesivizdavau, kad toks daiktas yra. Dar pasakyk, kad yra automobilio simuliatorius, kur ant dviejų ratų mokina važiuoti. Tokio mes dėja neturim. Automobiliai, aš sakiau žiūrovui, žinai, aš pats kai mokiaus, tai automobiliai būdavo seni golfai, kokie nors kažkas tokio. Dabar pasikeitų stipriai situacija. Matot, reiškia, iš tikrųjų yra šitoje industrijoje labai paprasta. Mes, kadangi norim išlikti konkurencingi, tai bežioniaujame dalį valstybės įmonės regitro. Jie mums diktuoja madas, kas 3 metus valstybės įmonė regitra keičia, reiškia, automobilius. Kas 3 metus mes priversti eiti paskui, norint išlikti konkurencingi. Nes mokinukui ką reikia duoti? Visų pirma, reiškia, gerą instruktorių, visų antrą, reiškia, gerą kainą, visų trečią tokį patį, reiškia, transporto priemonę, kokią laikys regitra. Pas mus tiek motociklai, tiek lengvosios, tiek sunkvežimiai, viskas lygiai identiškos mašinos kaip valstybės įmonė regitra. Nu, pradedant nuo automato iki... Tai tavo pagrindinis konkurentas yra regitra? Mano pagrindinis, jo naip tol, tikrai ne. Bet regitra šiuo atveju vairavimo mokyklom ir mokymo centram diktuoja mada. Iš esmės, tos mokyklos, kurios yra stiprios, kurios gali nusipirkti dešimtis automobilių, tokios, kokios yra regitroje, iš esmės jau jos laimi konkurenciniai kovoje. Nes vairavimo mokyklo Lietuvoje yra 300. 300 yra netgi 315, kurios turi licenziją mokyti. Galbūt ne visos mokina ten sunkvežimius, kaip mes, sakykime, ar ten visas kitas kategorijas. Reiškia, bet jos, mums su jom tenka konkuruoti. Tai jūsų vaikas šiuo atveju gali pasirinkti vieną mokymų įstaigą, kitą mokymų įstaigą. Tai kaip ir sakiau, dažniausiai moka pinigus tėveliai. Tėveliai renkasi kokią mokyklą ar ne, tai žiūri, kad ir ta pati transporto priemonė būtų tokia kaip regitroje, reiškia, žiūri, kad ir kainodara, reiškia, atitiktų, žiūri, kad įmonė kažkokį brendą turėtų, žiūri, kad nu, pagal dydį ir galų gale žiūri pagal filialų lokaciją. Nu, kaip pasakyti, mūsų nėra tiek daug, kiek parduotuvių, bet mes stengiamės, reiškia, tų filialų kiekvienam mėgamam kažkokiam ten kažkokios sankirtos, arčiau kliento, jo. Aha. Čia vienas iš mano kažkokų tai know-how, dalelytė, sakykime. Supratau.
Žiūrėk, lengviai automobiliai, kaip yra su populiarumu mechaninės ir automatinės dėžės? Iš esmės, jeigu aš kaip verslą pradėjau šitą plėtoti nuo 2010 metų, neturėjom nei vieno automato ir tikrai poreikio iš esmės nebuvo. Nuo kokių 2015 metų prasidėjo nemažai paklausimų, įsigijome vieną automatinį pavarų dėžę. Tiesa, tada tuo metu ir turėjome mažiau, aišku, ženkliai mažiau filialų ir darbuotojų ir transporto priemonių. Tai tokiu atveju šiandien dienai turime automatų gal 10-12 automobilių per visus filialus. Ir tai yra, aš noriu pasakyti, tik su automatu mokytis, ne? Taip, yra žmonės, kurie nori tik su automatu mokytis ir iš esmės mokinukų tik daugėja. Mes bandom, aišku, ten kalbėti ir su tėveliais, reiškiasi, kad palaukite, jūs išlaikykit su mechanine, tada galėsite vairuoti ir mechaninį ir automatą. Kada jūs jų vaikas išlaikys šiuo atveju tik su automatu, teisėse bus įdėta žyma ir jūsų mechaninį negalėsite vairuoti. Ir jeigu kažkada sugalvosite, kad jums reikalinga ir mechaninį, tai jūs turėsite eiti vėl į regitrą, laikyti praktikos egzaminą per naują su mechaniniu. Bet iš esmės daugėja mokinukų, taip, tikrai daugėja ženkliai ir eilės irgi yra tikrai didelės automatinė pavarų. Šiaip paprastai kalbant, mechaninė dėžė gali praversti šiais laikais tik kai tu keliauji ir nuomai automobilį, nes ten dažniausiai yra mechaninis, ne? O šiaip dabar žmonės visi perka automatus, ne? Įdomu, kiek yra išparduodama automobilių, kokia dalis yra naujų automobilių automatai ir kokios yra mechaninis. Nebėra mechaninių, jaučiu. Čia turbūt ne, yra, kodėl yra. Mes tikrai, vien mes kiek nupirkom, šiais metais nupirkę esam 20 naujų transporto priemonių, dar 14 laukiam ir iš jų visi mechanikai. Nes, ta prasme, mes nužiūrim iš verslo pusės. Mokiniai, didžioji dauguma, apie 90-95% laiko pas mus mokos ir laiko egzaminus tik su mechaniniu. Kadangi jums dedas atžymą, tai niekas nenori tos atžymos ir visi laikosi su mechaniniu. Arba galbūt tas likęs, reiškia, toksai pasakymas, kad jeigu tu nesugebi vairuoti su mechaniniu, tai kad automatu, tai taip, iš tikrųjų, mitas čia yra. Tu daug automobilių prasukė, ar ne, lengvųjų? Ką reiškia daug? Ir vienetais, ir markim. Ne, mes, kaip ir sakiau, stengiamės, reiškiasi, kad mūsų parkas atitiktų valstybės įmonės regitros egzaminuojimo parką. Ir jeigu jie laimėjo Kia, tai mes turėsim Kia. Jeigu jie laimėjo Peugeot, tai mes turėsim Peugeot. Dažniausiai, jo, irgi sklando tokie gandai, kad mes regitra tik pasirašo sutartį, mes jau žinom, kas laimėjo ir patys pirmieji gaunam tos transporto priemonės. Ir nebūna tai vienetas, tai būna dešimtim. Aha. Tai iš tikrųjų tas, kas laimi to automobilio gamintojas, kuris laimi regitros konkursą, tai jis iš vairavimo mokyklų šiuo atveju uždirba nemažai, nes per visą Lietuvą yra 300 mokyklų, tai ir visų mokyklų vadovai stengiasi būtent turėti tokią transporto priemonę. Aišku, reikėtų paminėti, kad pas ko yra labai daug darbo jas parduoti, nes kad jas įdedi pastangų, kad jos taptų mokomosios, kai reikia sudėti pedalus, varyti ekspertizės ir taip toliau ir taip toliau. Aha. Bet po to, kada jas reikia parduoti, tai reikia viską išimti, demontuoti, vėl pervaryti ekspertizės ir dar, reiškia, klientui įrodinėti, kad tai yra gera mašina. Nežinau, susiformavęs visuomeniai, reiškia, tokia nuomonė, kad mokyklinis tai yra paskutinis ša. Aha. Tai vat, Kiek kilometrų prasukau vidutiniškai automobilis per 3 metus? Įprastai mėnesiui nuo 5 iki 7 tūkstančių kilometrų reiškiasi. Tai reiškia, kad mes per 3 metus, per savo sezoną, mes kas 3 metus keičiam parką. Nu, čia nėra turbūt senesnės mašinos negu 2018 metų. Reiškia, nes kas 3 metus, va dabar šitos Kijos baigsis už kokią pusės metų regitroje, tai mes jas pardavinėsim, pirksim kitas mašinas, tai ką regitra laimės, ar ne? Ir taip sukasi kas 3 metus. Tai, o dėl kilometrų, tai pas mus daugiau kažkur nuo 1,5 iki 200 tūkstančių būna ridos, kuomet pardavinėjame į antrinę rinką transporto priemonę. Nes gerijas reikia parduoti. Mes neturim, ta prasme, mūsų galbūt stipriuoji pusė, kad mes neturim, aš aplamai laikausi tokios pozicijos, turiu pinigų, perku automobilį, neturiu, aš neimu jokių leasingų, mes neturim ne vienos leasinginės mašinos. Čia nustebina iš to vietoj. Taip, mano tokia politika, paskui gal pačiau galėsiu pakomentuoti, dėl ko aš taip laikausi, reiškia, nes yra begalės kitų kriterijų, visų pirma, kasko, visų antra, atpirkimai yra pakankamai maži, tai palaukit, mes patys turim savo servizą, mes patys montuojame pedalus, patys varam ekspertizės, viską pasidarom ir į antrinę rinką patys paskui išleidžiam. Aš negaliu nupirkęs mašiną už 15 tūkstančių atiduoti už kelis šimtus eurų, suprantat? Tai mūsų čia yra galbūt stiprioja pusė, nes visų pirma reikia mokėti uždirbti pinigus, bet taip pat reikia mokėti jų ir neišleisti, arba juos išleisti racionaliai. Nes ta prasme, tas, kas pinigus tik uždirbo, bet nemoka jų išleisti, arba išleidžia tai ten, na, mes taip nejudėsim į priekį. Dar pasakyk, iš tų automobilių lengvųjų, kiek esi pirkęs, kuris tave nustebino, nes kilometrų nemažai prasuka ir tu gali pasakyti, kuri gera mašina, kuri bloga. Toyota yra viena iš geriausių transporto markių, tai yra Toyota.
Toyotos, jeigu mes pravažiuojam iki visų pirma, tai reikia paminėti, kad mes važiuojam su mokiniais. Jie nemoka vairuoti, ar ne? Jie mokosi vairuoti, jie už tai moka pinigų, reiškia, ir klientas mes vis laiko laikomės politikos, kad galit paklausti bet kurio mūsų darbuotojo, kad jiems atlyginimą moko ne aš, ne buhalterio klientas. Tai yra labai paprasta, tai reiškia, klientas atėjo mokintis, jis kad ir 10 tūkstančių kartų per dieną užges, mes negalim ant jų šaukti, negalim rėkti, mes nuosekliai dirbam su sankaba, tol kol jis po biškį pajuda. Už tai vat, yra šita vat, mokumo aikštelė ir visuose miestuose mokomosios aikštelės, dėl to, kad čia yra pradžia. Čia yra vairuotojo, būsimo vairuotojo, reiškiasi pradžia. Visi pradeda čia. Nes ne tik tai teminiam plane yra parašyta, kad mes 4 akademines valandas privalome skirti aikštelį, tai atsivežam patys čia, atsivežam nuo filialo, mes ne taksistai, mes esam mokytojai. Pasiėmam prie filialo ir parvežam savo vaiką, šiuo atveju mokinį prie filialo. Tai reiškia, pasiėmėm iš Vytauto filialo, atsivežėme čia, atsidarėme kapotą ir nuo nulio viską aiškino. Techninė eksploatacija, kasdienė priežiūra, reiškia, kaip pradėti važiuoti ir panašiai. Tada parvežėm mokinuką atgal į filialą, reiškia, ir antras važiavimas lygiai toksai pat. Tik tai tiek, kad jau antras važiavimas, jau mokinukas pradeda judėti, reiškia, po aikštelę, jau jisai grįžta į filialą pats. Na ir paskui, aišku, viskas seka link miesto, kada tam tikrus įgūdžius. Tai vat aš noriu pasakyti, kad jūs klausit manęs, reiškia, apie kantrumą, apie automobilių markę, kurią rekomenduočiau. Tai iš esmės, jeigu mes turime Toyota ir iki 150 tūkstančių net nepakeičiam sankabos nei vieno komplio, tai čia yra kažkas yra iš kosmos. Aha. Šiuo atveju labai, labai gera kokybė. O su kuria mašina buvote apsirikę? Su visom kitom. Rimtai? Taip. Taip. Taip, bet vėlgi, aš kaip ir minėjau, ta prasme, kaip ir sakiau pirmai, kad Regitra diktuoja madas ir tai, ką jie perka, mes lygiai taip pačiai ir derinamės prie tų, tai, kas yra šiai dienai, viskas. Supratau. Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, populiarėja sporto klubai. Jų daugėja, nepaisant situacijos, kadangi viskas gerėja, manau, kad vėl toj verslas atsigaus, bet žmonės akivaizdžiai yra pamėgę sportuoti. Neblogai sekasi sporto rūbams, neblogai sekasi sporto klubams, kai jie gali veikti pilnų pajėgumų, o kaipgi sekasi plaukimo mokykloms, plaukimo baseinams. Žinau, kad kai Ričardas Berankis gerai suloždavo teniso partijas, parodavo tam tikrą rezultatą, padaugėdavo tėvelio, kurie veda vaikus į teniso mokyklas. O kaip buvo, kai Rūta Meilutytė parodė pirmus rezultatus, ar padaugėjo vaikų einančių į plaukimo mokyklas? Šiandien mes tą ir išsiaiškinsim, nes einam į svečius pas du žmonės, kurie įkūrė privatų baseiną. Taigi jūsų dėmesiui – plaukimo šeima. Gerą dieną, gerbėmėjai. Labą dieną. Erikas. Giedrė. Romanas. Išmokysit mane plaukti? Vienareikšmiškai. Mūsų šūkis – išmokyti plaukti kiekvieną. Aha. Aš galvoju, aš atseit baseiną galiu perplaukti ten porą kartų, bet vis tiek nesu drąsuolis ir nelaikau savęs plaukimo. Šiaip kas yra laikoma normaliu, kad sako, jau žmogus moka plaukti? 400 metrų be sustojimo arba 30 minučių be poilsio. Supratau. 400 metrų, tai mūsų baseine gautųsi 8 ratai. Ir tada jau laikoma, kad žmogus moka taip, plaukti, ne? Taip. Nusiteikęs? Na, einam, pabandysim. 400 metrų. Gerai. Šiuo metu yra žmonių ar ne baseine? Šiuo metu turim klasę, kuri mokėsi plaukti. Dabar girdžiu, džiavinasi plaukus. A, nu tai mes vaikų nefilmuosim. Jums reikia paisyti, ne, vis tiek GDPR'o dirbat su vaikais, tėveliai labai jautrus šiais laikais. Ypatingai jautrus duomenis ir turim laikytis visų taisyklių įmanomų. Mhm. Supratau. Čia labai didelė erdvė. Kiek kvadratų iš viso turit? Visa mūsų erdvė yra 1600 kvadratų. Aha, supratau. Aš galvoju, kai jūs įsirenginėjat baseiną, ar jūs, kadangi pirmą kartą įsirenginėjot baseiną, ar ne? Tikrai taip, čia mūsų priminamai. A turėjot patirties, va, kiek reikia zonos paskirti persirengimui, kiek dušams, kiek baseinui? Įrenginėjant visas patalpas, mes vadovaujamės higienos normomis. Mhm. Yra tam tikros normos, tam tikri skaičiai, kiek gali būti žmonių, kiek vienam žmogui ploto, kiek gali vieno dušo galva aptarnauti vaikų vienu metu. Tai vadovaujamės higienos normomis. A, čia nėra kažkoks verslo standartas, čia yra higienos normos tiesiog, ne? Yra daug dalykų, ką mes viršijam higienos normas. Tarkim, džiovintuvų skaičius viršija higienos normas, kiek reikėtų turėti. Bet kadangi patys dirbam su vaikais, matom didžiausias problemas,
senuose baseinuose seni džiavintuvai, silpni, ir kai ateina mamos ir reikia išdžiavinti vaikam ilgas kasas mergaitėm, tai yra reikalų, tai mes džiavintuvų kiekį turim labai didelį. Aha, nes aš galvoju, higieno norma yra higienos norma, bet kai reikia tau suvaldyti srautus, užtikrinti tam tikrą pralaidumą, ar ne, kad visi laiku išsidžiavintų, kad nestriktų kažkur, neusikimštų, tai reikia ir iš verslo pusės pažiūrėti. Tai galvoju, ar yra kažkoks brandbukas ar vadovėlis, kur aš noriu pastatyti baseiną, nusipirkau jį ar atsisiunčiau ir va, ten sako, taip ir taip ir taip daryti. Tokio brandbuko mes neturėjom, mes turėjom labai gerą architektą, kuris atsižvelgdamas į mūsų patirtį, nes tikrai tiek Lietuvoje aplankę esam praktiškai visus baseinus, tiek pasaulyje matėm baseinus skirtingų ir matom trūkumus, kur matom pliusus, tai vat į šitą objektą pasistengiam viską ir sudėti. Aha. O kai jūs pradėjot projektuoti savo baseiną, jūs kažką sakėt, vat pas mus turi būti, va šitas dalykas turi būti kitaip negu kitur? Tikrai taip. Tai vienas turbūt iš pagrindinių dalykų, ką padarėm taip, tai yra šeimų persirengimo zona. Pradėsiu nuo to, kad mes dirbam su vaikučiais nuo 3 metų. Aha. Tokio amžiaus vaikams reikalinga pagalba. Įsivaizduokit situaciją. Atveda tėtis savo 3 metų mergaitę mokytis plaukti. Jam reikia ją perrengti. Tai man tai būdavo. Aha, ką daryt? Kur eiti? Vestis mergaitę pas berniukus? Kažkaip nesinori. Taip. Eiti tiečiai pas mergaitės, kur yra ir 10-mečių. Nesinori. Tai tikrai daug turėdavom konfliktų, vat būtent šitoj vietoj. Todėl šitam baseine yra persirengimo kabinos, į kurią gali ateiti tėtis, užsidaryti su mergaitė, perrengti ir išeiti. Ir ateiti spintelės pasidėti daiktus. Aha. Kokie dar niuansai, va ko mes nesuprantam? Atėję, ateina, matom tik tai spintelės, ar ne, tarkim, mechanizmus atsirinkti, kad vaikas suprastų, kaip naudotis. Taip. Tai truputėlį galiu papasakoti apie mūsų visą išmanėją sistemą. Pas mane ant rankos yra apyrankė, su kuri yra priskirta konkrečiam žmogui. Su šita apyrankė žmogus praeina pro turniketą, kaip ir mes praėjom, ar ne? Tada su šita apyrankė žmogus ateina, patikrinsim, ar laisva spintelė. Laisva, atsidaro spintelė, mato, kad tuščia laisva, pasideda savo daiktus, paspaudžia, palaiko ir užrakina spintelį. Skirtumas užrakintos ir neužrakintos. Va, čia išlindus rankinėlė, čia įlindus. Nuėjau, paplaukiau, pareinu, čia nebeprisimenu, kur mano spintelė. Taip. Einu su apyrankė prie info terminalo. Ir parodo, ir patikrinu. Skaičius. Priglaudžiu, patikrinu, man rašo, kuri mano spintelė, numerėliai visi surašyti. Apyrankės skirtingų dydžių, pritaikytos nuo 3-mečio vaiko iki suaugusio žmogaus. Jos asmeniškas yra, ateinu į baseiną, atsinešu savo apyrankę ir keliauju. Kiek čia yra spintelių? 248. Ar tai reiškia, kad baseine vienu metu gali būti 248 žmonės? Tikrai ne. Tai kam tiek spintelių? Mes turime prasilenkimo srautą. Reiškia, jeigu baseine plaukia 90 žmonių, tai kiti 90 gali ateiti vienu metu. Gerai, 180. Taip. O kam dar tų spintelių? Va čia ir yra mūsų kokybės standartai, kad galbūt kažkas turi savo mėgiamą spintelę, nori visada ją rasti. Dar dalį spintelio esam savo kolektyvui paskyrę, jie naudojasi jomis. Tiesiog mūsų požiūris į kokybę. Va. Aha, supratau. Žodžiu, apie 20-25% spintelių yra daugiau, negu jums reiktų užtikrinti pralaidumą. Ne? Mes savo baseinę planuojam organizuoti ir varžybas. Varžybų metu šitas skaičius gali būti didesnis dalyvių, ar ne? Todėl pagalvojam ir apie tokius atvejus ir padarėm tokį kiekį. Aha. O va tokie va lipdukai, kai jūs klijuojate, aš čia mačiau prieš tai Romanas kažką krapštė ties to lipduku. Taip. Čia irgi higienos normas turi atitikti, ar čia jau jūsų fantazijos reikalas? Turi ir higienos normas atitikti, ir, nu, ir mūsų fantazija. Čia yra tokios taisyklės, kurias praeidami visi mato ir nori, nenori, kažkaip jas įsimena ir stengiasi jų laikytis. Aha. Parašyta, atlikti natūralius gamtinius poreikius ne tualetuose. Taip. Tai, nu, tai dabar pasakykit visiems laikam, jeigu į baseiną prisisios, tai jis paraudonos ar ne? Ne, ne, mūsų baseinė to nėra. Čia, bet šiaip, kur nors egzistuoja tokia tvarka? Egzistuoja, žinau, kad yra pasaulyje viešų tų baseinų, tokių lauko labiau baseinų, aha, kur padarius ko nereikia, aha, visi pamato, kad supratum, tai įvyko. Taip. Nu, aišku. Gerai, tvarko. Keliaujam? Gerai, dušinės. Taip. Čia dar viena mūsų tokia svarbi zona, nes į šitą patalpą vaikai užeina tiek prieš plaukimo pamoką, tiek po plaukimo pamokos.
Tai pirmasis mūsų koridorius skirtas šeimoms, kur dušai yra su kabinomis, kur lygiai taip pat tėveliai gali padėti dukrom, mamos, sūnums. Tai čia šita zona, tada mes turim berniukų dušinės ir mergaičių. Supratau. Gerai, nu tai va, tai o kaip jūs suskaičiavote, kiek jums reikės šeimos dušinių? Irgi higienos norma? Yra bendras skaičius dušų, irgi pritaikytų žmogui. Viena dušo galva 5 žmonėms. Supratau. Tai mes žinom, kokį galim turėti užpildymą vienu metu, pagal tai paskaičiuota. Plius, kadangi turim mažylius, tai dar va ekstra dušai jiems. Aha, tai pas jūs turėtų būti apie 20 dušo kabinų. Turim 37. 37. Taip. Nu, aišku. Tai čia yra daiktas, kuris užtikrina šildymą baseino. Čia ne tik šildymą baseino, čia yra baseino širdis, čia filtruojamas vanduo, čia reguliuojamas vandens temperatūros, visi cheminiai rodikliai, dozatoriai ir taip toliau. Aha, tai viskas yra automatizuota, ne? Taip, visas sistemas yra automatizuotas. O kaip dažnai jūs matuojat, nežinau, ten bakterijų lygį vandenį? Bakterijų lygio mes nematuojam, yra nacionalinė visuomenės laboratorija. Tai jie atvažiuoja, semia mėgintuvėlį ir matuoja. Kaip dažnai jie tą daro? Yra skirtingi tyrimai, yra mikrobiologiniai tyrimai, cheminiai tyrimai. Tai vieni daromi kas mėnesį, kiti daromi kartą į ketvirtį, kiti kartą per metus. Nu gerai, einam jau į tą baseiną dabar. Gerai. O, kaip šilta. Ne šalta. Kiek temperatūros reikia palaikyti? Dabar 29 berods, pasižiūrėsim, va, ką rodo. Jūs turit 3 baseinus, matau, ne? Taip, po vienu stogu 3 vonios. Aha. Kodėl 3 vonios? Į šitą zoną, kadangi patalpose yra kolonas, mes kitokį išplanavimą negalėjom turėti. Tai pati baseino erdvė mums padiktavo, ką galime čia įrengti. Tai yra pagrindinis 25 metrų 4 takų baseinas, tada 3 takų ir ten šone liko mažiukas, bet vieta mažam baseinėliui. Tai šitas pagrindinis baseinas skirtas visoms amžiaus grupėms mokytis plaukti. Šitas baseinas skirtas sportininkams ir suaugusiems žmonėms. Kiek reikia? 25 metrai, kad būtų? Irgi 25 metrai, taip, standartinis dydis. O ten mažasis baseinėlis skirtas mūsų mažai grupiai 3-4 metų vaikučiams. Ten turim šiltesnį vandenį ir mažą gylį, kad vaikai galėtų atsistoti patys ant dugno. Kiek laiko jūs užtrunkat pripildyti tuščius baseinus? Viena vonė, nu, tarkim, iš 3 takų. Kodėl jūs vadinat vonė? Taip vadinasi, baseino vonė. Gerai. Tokia terminologija, nes baseinas tai yra kaip ir vienas žodis, ar ne? Nu, baseinas, kaip sakom, varom į baseiną. Aha. Tai į baseiną įeina ir dušai ir taip toliau. O kai kalbam apie jau va, tą vadinamą vonę, tai taip ir įvardinam. Tai kiek laiko pripildyti 3 vonės? 3 vonės, nu, tarkim, dėkim 4 paras. 4 paras pildosi, ne? Ir paskui dar kiek laiko šildosi? Ar iškart leidžia šiltą vandenį? Ne, leidžiasi tam tikros temperatūros vanduo ir jisai paraleliai ir šildomas yra. Tai, nu, realiai mes per 5 dienas galim paruošti šitą baseiną. Supratom. Tai jeigu dabar, tarkim, jis reiktų uždaryti ir išleisti, tai vėl sustartuoti jūs galite už savaitės? Taip. Arba mažiuką per vieną dieną? Nu, gali mažiuką ir per vieną dieną paruošti, taip. O giliai jūs skiriasi ar ne? Taip, skiriasi baseinų giliai, tai didysis baseinas vienam gale yra 1,20 m, kitam 1,50 m, visur vat, yra žymėjimai sudėti baseinuose, vat, ant senelės galit matyti. Šitas baseinas yra 1,5 m gylio, o mažųjų vienam gale 70 cm, kitam 1,20 m. Ar gylis irgi yra reikalavimas kažkoks, ar pagal ką nusprendžiat? Kadangi mes įsikūrinėjom prekybos centre, mes esam gerokai pakilę aukščiau žemės, ne, va, matot, nes vonės yra įgilintos, čia yra tam tikra technologija daryta, kad galėtumėm turėti baseinus tokiam aukštyje. Tai gylį mes darėmės tai, kokio mums reikia, kokia mūsų darbo specifika, su kuo mes dirbam.
Tarkim, profesionalui nėra skirtumo, jis sako, privaloma būti 2 metrai profesionalam. Tarkim, kad galėtų vykti Europos čempionatas, mes neturime tokio gylio. O kiek reikia? 2 metrai gylis turėtų būti. Aha, tai jums pritrūko 50 centimetrų. Taip, vienam gale, ten, kur vyksta šuolis, turėtų būti nemažiau. Aš galvoju, kai čia susirenka 90 vaikų, ar ne, nu, nes toks jūsų pralaidumas iš principo yra. Kiek vienas treneris gali saugiai prižiūrėti vaikų vienu metu? Tai pradėkim nuo to, kad dar neturėjom tokio kiekio vaikų, nes mūsų baseinas dar realiai oficialiai neatsidarėsi šios dienos. Mes grupės skirstome pagal vaikų amžių. Tarkim, su 3-4 metų vaikais treneris dirba grupėje iki 6 vaikų. Su 5-6 metų vaikais iki 8. Kai 7-8, 9-10 vaikų 10, o 11-12 gali būti 12 vaikų grupėje. Aha. Tai skiriasi vaikų amžius, pagal tai yra jų kiekis grupėje. Aš taip pat pati mokau vaikus plaukti, tai mūsų pirmoji pamoka būna pažintinė, būna taisyklių išsiaiškinimas, ko reikia laikytis, ką galima daryti, ko negalima daryti, dėmesingumo įjungimas maksimalus. Ir viskas, vaikai, kai gauna taisyklės, jie ne visada jų laikosi, bet treneriui davus vieną kitą pastabą, jie tiesiog supranta, kad jų reikia laikytis. Taip pat naudojamas priemonės įvairios vaikam, vaikų saugumui užtikrinti. Pirma pamoka, jinai tokia būna pažintinė, mes žiūrim, kaip vaikai jaučiasi vandenį, nes ateina įvairių, ateina vaikų į pirmą pamoką, kurie viską gali padaryti, o ateina tokių, kurie net kojas bijo įkišti vandenį. Čia jau visi jungia trenerių metodikos, ar ne? Tikrai taip. Gerai, tai apie jas dar pasikalbėsim. Gerai. Aš įsivaizduoju, kad kartais jums gali būti sunku save susieti su ta kompanija, ta didelė, sėkminga kompanija, kurią mes rodom. Nes ta pozicija, kur jūs šiandien esate, ir ta kompanija skiria koks 10 tūkstančių kvadratų gamybinio ploto arba 100 darbuotojų. Bet nelyginkit savęs taip. Nežiūrėkite šitą situaciją būtent šitaip. Dažniausiai yra tik du skirtumai. Daugybė darbo valandų ir tam tikras sėkmės faktorius. Jūs patys galite pasirinkti, kuriuo keliu norite eiti. Daug dirbti arba laukti, kada jūs netikėtai užklups sėkmė. Na, o šiandien mes einame į kompaniją, kuri yra įsikūrusi 17 tūkstančių kvadratų, jeigu neklystų. Vyrutė rimtai atrodo, ar ne? O kaip jiems tai pavyko ir nuo ko jie pradėjo, mes netrukus ir įsiaiškinsim. Taigi jūsų dėmesį, Nova Meta. Einam. Gerą dieną, Mindaugai. Sveiki. Priimsite svečius? Taip, prašom. Toks didelis daiktas įsikūręs? Taip, čia buvo parduotuvė. Ką čia pardavinėjo? Tarybiniais laikais čia buvo Žigulių parduotuvė. Ir servisas Kauno čia centrinis buvo, būtent VAZ 201 ir ten visų kitų tų modelių, reiškia. Aha. Ir vėliau čia buvo Sanitex Cash and Carry parduotuvė. Teisingai, jo. Dabar taip, čia dar būna pas mūsų žeina karts nuo karto žmonės kažko tai nusipirkti. Čia buvo kasos šitoj vietoj. Aha. Jums gal reikėtų turėti kampenendelį kioską? Dar, jo, visai dar sėkmingai parduotumėt ką nors. Nu, visada labai įdomu, kad lietuviai padaro gamyklą ir čia dar yra nemažas pastas 17 tūkstančių kvadratų, ne? Taip. Ką jūs čia darot, labai smalsu ir pasižiūrėti. Taip, prašom, galim keliauti į gamybą. Ką reiškia Nova Meta? Inovatyvus metalas, naujovės, naujas metalas. A, Nova čia nelenkiškas žodis? Ne, tai yra, jeigu aš neklystu, tai yra lotyniškas. Taip, užsidedam lėmenės, saugumo taisyklės. Taip, prašau. Čia labai yra... Paprastai su zonuota gamykla, tai reiškia, mes turim šičią taką ir visa šita pusė yra detalių gamyba. Tai čia mes gaminam detales ir ten yra detalių surinkimas. Aha. Tai, sakykime, iš tos pusės, iš vizituotojų pusės įdomesnė pusė yra ten, kur detalės gamina, nes ten yra sudėtinga įranga, robotai ir panašiai. Ta pusė yra įdomesnė klientams, nes ten jau jie mato, kaip surinkinėjimas yra galutinis gaminys. Vis tiek jūs kėlėtės kažkokiu momentu iš mažesnių patalpų į šitas didelės jau, nes 17 tūkstančių kvadratų yra tikrai daug ploto. Ar jūs žinojo tiksliai, kiek jums reikia ploto? Mums visą laiką atrodė, kad... Ar tai rezervų taip? Sekanti gamykla atrodė jau bus tokia didelė, kad čia mes jau ilgai. Tai čia mūsų yra jau ketvirtoji gamykla.
Mes tris kartus kėlėmės. O kaip kvadratūroje atrodė jie? Dabar jau tiksliai nepasakys, tai buvo 2,5 tūkstančio kvadratinių metrų pirmoji. Tada mes išsikėlėm 3200, po to 5300, čia yra 17 tūkstančių kvadratinių metrų. Tai čia tris kartus didesnė gamykla nuo paskutinės? Tris kartus, taip, bet mes jau pradėjom mąstyti apie plėtrą pastatų. Netgi dabar? Taip, dėl to, kad mes stipriai augom, kiekvienais metais mes augom. Mes netgi per pandeminius metus augom, kur atrodo nerealu, nes, sakykim, mes gaminam restoranų įrangą. Mes gaminam viešojo maitinimo, viešbučių, virtuvių įrangą. O tai reiškia, kad visi mūsų galutiniai klientai yra uždaryti, nes yra pandemija visoje Europoje. Ir mes vis tiek sugebėjom 1% paaugti. Tai mūsų, sakykim, kolegos vakaruose, tie, kurie gamina restoranų įrangą, krito apie 20-30%. Kaip jūs nusprendėt, kad jums reikia tokio ploto? Ar jūs tiesiog pamatėt, kad yra pastatas, imam, kažkaip užpildysim? Būtent, kad mes pamatėm, yra pastatas, imam. Nes gerų pastatų iš tikrųjų rinkoje trūksta, tokio, kad tiktų, reiškia, pagal vietą, pagal tai, kaip viskas atrodo, kaip išdėliota tos visos patalpos, mums puikiai tiko šitos patalpos. Aha. O nebuvo baisu, kad nu vis tiek nuo 5 tris kartus pasididint patalpas, kad galbūt per daug mokėsit už patalpas? Turbūt buvo baisu, nes buvo kolegų verslininkų, kurie sakė, ką jūs darot, tuoj bus krizė, o jūs perkat pastatą. Tai dabar šiam momentui mes esam visiškai jau, sakykim, ramus. O neramino turbūt tas, kad kai kurie kolegos verslininkai sakė, nedarykit, nepirkit, nesąmonė. Aha. Tai mes daug nesąmonę esam padarę per savo istoriją. Tai čia turim, reiškias, lazerį. Dabar labai gaila, kad jis yra neįjungtas. Reiškias, mes neturim šitam lazeriui darbo. Čia mes darom ilgus lakštus, sudėtingus lakštus, ir su kuris yra su formavimu. Tai vat, kaip tik vat, paruoštas yra labai ilgas. Reiškias, mes turėsim labai ilgą stalviršį. Mūsų gamykla yra išskirtinė Europoje tuo, kad mes galim padaryti labai ilgus stalviršius vienam gabale. Nevirinat per vidurį kažkur siūlės? Galim ir virinti, jeigu yra toksai poreikis, bet mes būtent, kad galim be virinimo padaryti labai ilgus. Sakykim, 6 metrų, su suvirinimu mes galim tiek, kiek, sakykim, sunkvežimio ilgis yra, kiek galim pakrauti. Aha. Tai šitas yra mūsų išskirtinumas ir tikrai vienas iš tų, kur žavi klientus. Čia yra automatinis sandėlis. Tai apskritai vat, visa ta gamyba mums prasideda nuo to, kad iš čia pasiimamas yra lakštas, įvažiuoja į lazerį ir išvažiuoja ten paimti būtent tas jau detalės gali. Ir iš karto į automatinį lenkimą. Tai iš esmės operatorius valdo viską kompiuteryje, jam nieko nereikia daryti, nereikia atnešti ten kažko tai to lakšto. Pačios staklės pasiima, supjauna, išvažiuoja tenai, ant ekrano dega, reiškia, kokios detalės išvažiuoja. Lipdukus printeris yra, atspausdina lipduką, QR kodą ir žmonės žino pagal tą QR kodą, kur ta detalė turi keliauti, kam jinai reikalinga, į kokią surinkimo liniją tas keliauja. Vis dažniau matau automatinį sandėlį, o kaip paskaičiuoti atsiperkamumą automatinio sandėlio, per ką jūs skaičiuojate? Labiau per, iš tikrųjų, čia yra labai sudėtingas klausimas, nes vienas iš tokių labiausiai abejotinų investicijų, atsiprašau iš karto tie, kurie platina šitą. Bet iš kitos pusės, abejotinu, tai nėra taip jau tiesiogiai, nepaskaičiuosi darbo laiko. Aha. Bet yra daug lokių, vėlgi, paslėptų niuansų. Tai yra gerokai sumažėja klaidų. Klaidų, reiškia, lakšto... Ne tokio storio paėmė dar kažkas. Taip, ne tokio storio ar kažkas tai tokio. Kitas dalykas, nereikia kilnoti žmonėms, nes tai yra ir saugiau. Nes tuos sunkius, ypatingai lakštus kilnojant, tai gali būti visokių traumų ir panašiai. Na ir vieta turbūt tauposi čia, ne? Taip, labai teisingai, tai yra būtent dar ir vieta taupusi. Gamybose dažnai va būna supiešta visur va ta keliai, ne, pėstiesim, transportui. Ar tai yra tik dėl to, kad yra reikalavimas modernioje gamyboje, ar darbuotojai realiai paiso ir vaikšto taip, kaip supiešta? Ir taip, ir taip. Ta prasme, kad tai yra reikalavimas, turi būti toks dalykas. Visaip turbūt būna, mes, sakykim, prie kiekvieno policininko turbūt nepastatysi, bet pas mus žmonės pakankamai tvarkingai laikosi visų tų darbo tvarkos taisyklių. Ir, sakykime, dabar kovidinių tuo atveju tikrai matot ir žmonės, ir kaukės dėvi. Ir mes turim iš tikrųjų motyvuotus, pozityvius žmonės pas save. Didžiuojame savo kolektyvų. Man visada jie smalsu yra, kaip gamyboje sumotyvuoti žmonės. Tarkim, pas jūs jie gauna atlyginimą ir kažkokią motyvaciją, ar jie gauna nuo padarytų detalių skaičiaus, ar nuo projekto. Mes turėjom tokią apmokėjimo tvarką, bet pamatėm, kad žmonės tiesiog nori ramiai uždirbti savo atlyginimą.
jau iš karto tokio, kokį geriau gautų, mažiau, bet jie nori planuotis, ar ne? Ne tai, kad mažiau. Mes padarėm ką, to prasme, kad pasižiūrėjom, kad žmonės gautų tą atlyginimą, taip tarsi gautų su visais tais priedais. Ir kad jie tiesiog dirbtų ramiai, kad jie galėtų dirbti kokybiškai visų pirma, kad nereikėtų nervuoti, skubėti, kad greičiau kažką, tai ten greičiau tą detalę padaryti, kad galėtų susitvarkyti savo darbo vietą. Ir mes pamatėm, kad žmonės iš tikrųjų gerokai daugiau motyvuoti yra, kada nėra priedo tokio, kaip kuris ten varytų, skubėtų. Išdirbi vadinam, ar ne? Jo, nėra pas mus pagal išdirbi. Pas mus iš esmės, pas mus netgi pardavėjai negauna priedo, jie gauna iš karto atlyginimą tokį, kur kitoj įmonėje gautų su priedu. Va čia yra tos, sakykime, tokios senesnio principo lenkimo staklės, kur kvalifikacija tikrai turi būti aukštesnė patirtis žmogaus, nes jis tai turi, kaip pasakyti, rankiniu vis dėlto būdu tą daryti. Tai kvalifikacija yra, aišku, aukštesnė ir patirtis turi būti didesnė. Bet čia yra tokios irgi, kad ir senesnė technologija, bet ir to pačiu modernius. Turi daug galimybių šitos staklės. Galima. Tai mes tada keliaujam, dar tada pasižiūrėsim šį čia, kaip atrodo. Tai čia yra tas automatinis sandėlis, reiškia, pačios staklės pasijima lakštą, nuvažiuoja ten gilyn, yra toliau lazeris, supjauna lakštą, išvažiuoja detalės, kompiuterio ekrane parodo, koks tai yra lakštas, kokios tai yra detalės. Čia pat yra printeris, ten matosi pilka tokia dėžutė printeris, ir visos detalės yra sumarkiruojamos QR kodais. Ir tada tos išpjautos detalės keliauja arba į automatinį lenkimą, arba į pusiau automatinį lenkimą. Tai labai paprasta tokia sistema. Detalė sulenkiama ir tada važiuoja į surinkimą. Aš kai buvau Mars Lietuva gamykloje, man sakė, kad jie turi protokolą, kaip valdyti gamyklą be kompiuterių. Kas nutiktų, jeigu pas jūs sustotų visi kompai? Kompai ar tinklai? Nu, tai viena problema, jeigu interneto nelieka, o kita, jeigu kompai sustoja, ar ne? Tai atsineštumėm kitą kompiuterį, bet aš dėl ko paklausiu, kompai ar tinklai. Nes jeigu tinklai, tai mes galėtumėm tą išspręsti. Mes galėtumėm tą prinešti ir brėžinius ir visus to, sakykim, tą, ką reikia. Bet jeigu mes kalbam apie kompiuterius, tai reikėtų atsinešti kitą kompiuterį. Tikrai šitos staklės be šitų dalykų nedirb. Žodžiu, jūs su popieriumi rankom šitos gamyklos jau nebepavaldysit, tai per moderni. Ne, nepavaldysit. Mes neturim spausdintų brėžinių, pas mus brėžiniai yra ekrane. Ir tas duoda labai didelį efektą, aš po to parodysiu, kad mes tiesiog nuskanuojam detalės QR kodą ir iš karto ekrane pamatom brėžinį. Ir tas duoda didžiulį pliusą. Aš suprantu, kad tai yra, kartais gali būti nesaugu, ten tinklai, sakykim, visa kita, bet turbūt labiausiai nesaugu yra dirbti nemoderniai, nenašiai, nes tada tu tiesiog gali bankrutuoti. Dėl kelių dienų sutrikimo tinklo tu nebankrutuosi. Jeigu į šitą gamyklą patektų jūsų konkurentas, kas jam būtų įdomiausia pamatyti? Be jūsų klientų, aišku, etikečių. Tai vat aš galvojau sakyti, kad turbūt labiausiai būtų klientai, o žiūrint, kuris konkurentas, ar tai būtų iš Lietuvos, ar tai būtų iš Vokietijos, nes mes turim tokių dalykų, kur tikrai daug gamintojų iš vakarų Europos atvažiuotų, norėtų pasimokyti, kaip vieną daroma ar kitą. Turėjau švedą svečiuose, jie ne konkurentai, bet gamina restoranams įrangą, tai jie klausė, kaip jūs tos QR kodus įdėgit. Būtent apie tos IT dalykus stebino, kaip mes tą kompiuterizuojam. Nes pas juos dar yra viskas atspausdinti brėžiniai. Nors įmonė gerokai senesnė už Novo Meto. Tai dabar mes galim tada turbūt prieiti, pasižiūrėti, kaip veikia mūsų brėžinių atpažinimo ir QR kodų šita sistema. Tai va, dabar mes labai paprastai, mes paimam skanerį ir, reiškia, skanuojam detalę ir turim brėžinį. Tai mums tas padeda, sakykime, greitai surasti brėžinį, nepasimeta tie brėžiniai, nes mato, čia prisidėliotumėm brėžinių, tai išsibarstytų viskas. Ir jeigu kažkas keičiasi gaminio surinkimo schemoje, konstruktoriai pataiso kompiuteryje, mato pačią naujausią informaciją iš karto ekrane. Tai šitas dalykas vienas iš tų dalykų, kurie iš tikrųjų, sakykime, kas yra įdomu ir mūsų konkurentams iš vakarų Europos. Ir aišku, stebina, kaip čia Lietuvoje moderniau dirba, negu jie ten Švedijoje ar Vokietijoje. Aš matau netgi varžtelį, nesu QR kodais. Kaip tiksliai jūs juos skaičiuojat? Šitie tai dažniausiai būna tiesiog sveriama pagal kažkokias tai atžymas, nes suskaičiavimas bus brangesnis, negu kad pati detalė kainuoja. Žodžiu, šitiem dalykam inventorizacijos kaip po tokios nelabai. Daroma inventorizacija, viskas taip, bet būna pagal svorį dažniausiai. Jau po vieną neskaičiuoja? Ne. Bet o kam tada QR kodas? QR kodas, tai labai paprastai, tai yra
jeigu detalės pritrūko, skanuoja telefonu ir gali užsakyti iš karto tuo telefonu per kelias sekundės iš sandėlio, kad atneštų. Nes darbuotojai patys neina į sandėlį. Iš sandėlio atneša žmonės, kurie yra dedikuoti, logistai, kurie pristato, kad viskas čia būtų užpildyti. Vidinė tiekimo sistema. Taip, o informacija būtent QR kodai, kad būtų lengva komunikacija, kad man reikia būtent šitos detalės. Tai QR kodus mes rasim šį čia, sandėliuose QR kodai, ant gaminio QR kodai, visur yra QR kodai. Okay. Tai tada mes keliaujam į surinkimą, pasižiūrėti. Čia yra, čia pradžia yra linijos, čia atvažiuoja visos detalės, čia dar yra rušiuojamas detalės, padedamas detalės. Važiuojam per liniją visą ir gale mes pamatysim šaldytuvus. Mes gaminam šaldytuvus ir čia yra šaldytuvų gamybos pradžia. Labai daug rankinio darbo ir čia automatizuoti neišeina dėl to, kad mes gaminam po vieną, po du vienetus. Pas mus nėra serijų visiškai. Tai pamatysim, kas gaunasi, mes per pačią liniją negalim eiti, bet kas gaunasi gale ir kaip atrodo tas gaminys, kuris jau yra pagamintas. Čia yra keturios surinkimo linijos, kas liečia, reiškia, restoranų įrangą, keturios surinkimo linijos. Kiekviena linija turi savo dedikuotus gaminius. Tai šita linija yra, kaip mes ir iš vienos pusės kalbėjom, čia yra šaldytuvų ir tam tikrų irgi specifinių gaminių, kurie yra panašus technologinių požiūrių surinkimo linija. Čia jau vyksta paskutinis, tas, reiškia, paskutinis štrichas, tai yra mes į korpusą sudėdėm agregatus. Tai šitas šaldytuvas yra pilnai lietuviškas, Lietuvoje sukurtas, labai didelės aukštos efektyvumo klasės gaminys ir mes jo labai didžiuojamės. Jis nėra kažkokia tai kopija, nukopijuota iš, sakykime, vakarietiško analogų, tai yra mūsų sukurtas gaminys. Tai nėra žodžio taip, kad kaip pas virtuvininkus, kai užsakai baldų komplektą, jis plokštė supjauna, o įranga yra standartinė. Pas jūs gaminiai yra nestandartiniai, tai ir įrangos standartinės statyti nelabai galit. Taip, čia yra, visa įranga yra nestandartinė. Praktiškai po vieną vienetą mes visada gaminam. Ir čia labai aiškiai matosi, vat, visi tie gaminėjai yra po vieną vienetą, visi jie yra skirtingi. O jums neapsimokėtų paleisti šaldytuvų standartinę liniją? Gal jūs atpigintumėt du kartus? Aš manau, kad čia visos Lietuvos turėtų būti tas principas, kad žiūrėti nišinius dalykus, nes jeigu mes bandysim būti dideli, būdami mažoj šaly, tas tikrai labai sunkiai darysis. Mes nepakonkuruosim su didelėm šalim kaip Italija, Kinija, Turkija, nepateiksim į rinką masinio produkto pigiau ar kažkas tai dar kad geriau. Nes jeigu mes padarysim masinį produktą, sakykim, kažko tai ypatinga, labai greitai nukopijos tie patys kinai ar turkai tą dalyką. Tai mes einam į nišą visiškai ir manau, čia yra sėkmės toksai laidas visiems Lietuvos gamintojams eiti į nišinius projektus, į nišinius produktus, kad nebandyti konkuruoti per masiškumą su didžiuliais gamintojais, didelių šalių gamintojais. Tai jūsų klientas yra pačio aukščiausio lygio virtuvės, ar ne? Iš esmės taip. Čia aš suprantu, gaminys gimės yra būtent per pandemiją. Čia dėl taip. To, kad jūs išsigandot, ar dėl to, kad jūsų paprašė? Ir taip, ir taip. Iš esmės mes norėjom turėti tokį, sakykim, saugiklį, kad žinotumėm, kaip pasakyti, ką darysim, jeigu nebus horeka sektoriaus užsakymų. Aha. Tai mes pradėjom gaminti būtent lovas kovai su COVID-u. Ir mes tų lovų visai nemažai pagaminom praeitais metais. Jau pamiluot kiekį, bet turbūt bus apie 800 tūkstančius lovų praeitais metais buvo pagaminta. Dėl šitų lovų mes džiaugiamės to, kad mes prisidėjom prie kovos su COVID-u. Nes poreikis buvo didžiulis 20 metais, visi buvo desperacijoje ir lovų pirkimas buvo nežmoniškas iš esmės. Mes turim tokią nedidelę rubriką, vadinamą asociacijos. Galvoju, kad įmonėms turėtų būti įdomu arba jų marketingo skyriams, kai kažkas pamini jų vardą. Kokia asociacija kyla išgirdus tą vardą, ar ne? Nu, pabandom. Gerai? Gerai. Chili pizza. Negerai. Sunkumai šiuo metu. Tinklinė pizzerija. Michelin. Kokybė. Padangos. Geros padangos. Yamaha. Muzika. Motociklai. Firminiai motociklai. Geri motociklai. Keturatis. Grizzlis. Blackberry. O, seniena. Mobilus telefonas. Senos technologijos telefonas. Ergoline. Žinau, Ergoline baldai. Taip, mes turėjom konkursę juos. Treniruoklių pavadinimas.
Ergonomiški baldai. Girteka. Daug vairuotojų. Transportininkai, vieni iš didžiausių vežėjai. Didžiulė transporto kompanija. Kėdainių konservai. Uspaskichas. Uspaskichas. Su politiku man asocijuojasi, nors tu ką. Achema. Trašos. Lietuvos turbūt stambiausia grupė įsikūrusi Jonavoje. Trašos. Vizeir. Pasilgtos kelionės. Tarptautinė oro skrydžių bendrovė. Pigios avialinijos ir iš karto spalva man akysė, taip. Vizeiro. Berankis. Nu, kietas vyrukas. Šonuolis. Tenisininkas. Kodėl įmonė vadinasi Rigveda? Toks keistas pavadinimas. Keistas pavadinimas ir man buvo keistas iš tikrųjų ir dabar galbūt keistas, bet šitas pavadinimas tai yra šiek tiek interpretavus ir pasigilinus į jį. Aš kaip pirkau įmonę prieš berods 11 metų, 10-11 metų. Tu nupirkai Rigvedą, taip? Taip, aš nupirkau Rigvedą prieš 2010 metais, reiškia, ir aš kaip pirkau klausiau savininkės, tai buvo vėlgi prieš 10 metų. Ir man pasakė labai paprastą atsakymą, reiškia, sako, Rimvydai, kaip aš kūrėjau šitą verslą ir galvojau, kokią įmonę, reiškia, įmonės pavadinimą, tai aš buvau susirašęs plius minus apie 12, reiškia, įmonių pavadinimų, kurių norėčiau, kad būtų, kad vadintųsi mano įmonė. Na ir tuo metu galbūt ne registrų centras registravo, o tikrai žinau, kad registravo tuo metu ir atrinkinėjau įmonių pavadinimus Kauno mieste, būtent Kauno savivaldybė. Ir Kauno savivaldybės, reiškia, matomai lituanistai, kaip jinai aiškina, reiškia, visus išbraukė žodžių junginius ir paliko būtent šitą, taip ir liko tas Rigveda, nes pasakė, negali būti kažkokio žodžio junginio, kuris apie nieką iš esmės. Nieko nereiškia. Kuris nieko nereiškia. Tai kai pasigilinus į žodį Rigveda, tai iš esmės tai indų veda, pati pirmoji ir seniausia veda, kuri iš pačio žodžio išreikštus yra sėkmė. Prieš nupirkdamas šią įmonę, tu ką veikiai? Buvai vairavimo instruktorius? Ne, aš niekada nebuvau vairavimo instruktorium ir dabar nesu, nors turiu licenciją ir dėstytojų instruktoriaus, kad tą gaučiau, tai aš turėjau pasibaigti tiek bakalauro, tiek magistratūros studijas, būtent transporto inžinerijos, nes vairavimo instruktorium gali būti baigęs aukštesnį mokymą, reiškia, bet tuo tarpu dėstytojų mokytojų, nu, paskaitas kaip veda negali būti, reiškia, turi turėti ne tik tą aukštą išsilavinimą, būtinai transportininko, ar ne, kad būtų įrašytas į diplomą kažkoks automobilizmo studijos, transporto ir panašiai. Tai aš esu baigęs, iki tol buvau statybos inžinierija ir dirbau su statybomis, reiškiasi, prieš tai iki 25 metų. Pakankamai gerai sekasi ir vat nuo 25, sulaukęs 25, pagalvojau, kad nu, kažkaip norėčiau savo tos uždirbtus pinigėlius investuoti. Ir galvojau apie nekilnojamą turtą, galvojau apie kažkokią tai įmonę, reiškiasi, buvau užsiprenumeravęs, reiškiasi, pas verslo konsultantus. Taip gavosi, kad ir nekilnojamą turtus įgijau ir tais metais, ir šitą įmonę įsigijau. Na, mane įmetė, reiškiasi, vieną iš esmės. Buvo tuo metu su manim turbūt 7 darbuotojai, 2 mokomosios labai labai senos ir aplūžę transporto priemonės. Na ir mano prasidėjo turbūt pirmas darbas, tai įsiruošti savo kabinetą, nes koks vadovas be kabineto, ar ne, nu, reikia vis tiek kažką pasikviesti, darbo pokalbį, pasiaiškinti, spręsti problemas ir taip toliau, ir taip toliau. Kai biurą įsirinkiau, reiškia, pradėjom pirkti automobilius, samdyti žmonės, gilintis į šitą industriją, gilintis į konkurentus, kaip jie gyvena, reiškia, iš ko jie uždirba. Kaip su tom kategorijom ir panašiai, nes Rigveda nu, buvo jinai žinoma mokykla, tačiau buvo labai labai mažytė, jinai mokino tik AB kategorijas, tai yra šiai dienai, žinau, mūsų sudaro ten labai labai mažą procentą tos kategorijos, turim apstų mokymų ir per tiek metų tiesiog tuos mokymus visus išgrįninu. Aha. Tu paminėjai, kad pradėjai, kaip čia, nupirkęs verslą, pradėjai nuo vadovo kabineto įsirengimą. Dėl to, kad toks supratimas buvo, kad taip reikia, ar kodėl nepradėjai, nežinau, nuo kažkokios strategijos? Tai strategija vienareikšmiškai, kada mane buvusi vadovė, moteris, atvedė ir supažindino su savo keliais darbuotojais. Na ir aš gal kokią savaitę laiko su ja kartu dirbau, nes turėjau aiškintis, kaip, kas čia, kas tą licenciją suteikia, kaip čia tie mokiniai, kur jūs jau gaunat, kas daro SEO, kokia tie svetainė, ar mes esame paieškose. Buvo sudarytas verslo planas ir aš nuosekliai jo laikiausi, bet jau man nebepadėjo buvusi savininkė. Aš vienas dirbau po 3 savaičių ir galvojau, kur aš papuoliau, nes aš sumokėjau krūvą pinigų, man tai dienai atrodė krūvą pinigų. Ir gavau lygiai nulį, bet aš iš tikrųjų gavau ir tą patį pavadinimą, gavau 19 metų įdirbį padarytą,
gavau vienokią ar kitokią licenciją, šiuo atveju turėjau B kategoriją, nuo kurio man buvo startas. O vairavimo mokymas pats iš principo, nu, kaip bebūtų, jis visą laiką buvo ir, yra, ir bus reikalingas, nes vairuotojų, reiškia, nemažė, bet tik daugė. Kodėl tu pirkai būtent šitą įmonę? Pavyzdžiui, man tai buvo nesvetima. Man buvo nesvetima instruktoriai, man buvo nesvetimas pasmokymas, man buvo nesvetima transporto priemonės ir man buvo tas vėlgi nesvetima, kadangi aš įvertinau konkurentus, kaip ir jų tada buvo daug ir dabar tiesa, gal dar daugiau reiškia tų konkurentų, tai aš pasižiūrėjau, kad taip rimtai kažkaip čia niekas ir nesistengia, kad aš galiu kažką tai padaryti. Galiu su savo pozityvumu, galiu su savo nesupratimą turėjau apie transporto priemonės, o kaip bebūtų, šiai dieną jos jų reguliavimai, žalų, dar kažkas tvarkymai, reiškia, transporto priemonių sudeda nu, didelę mūsų darbo dalį. Tai, kaip ir sakiau, nuosekliai plėtėmės ir kažkas tai gausi. Tai žodžiu, įmonė pirkdamas, tu ką gavai? Gavai pavadinimą, gavai 6 darbuotojus, įmonė turėjo savo patalpų kokį nors? Ne. Neturėjo nieko. Viskas buvo nuomojama. Tai... kaip tu galvoji, už ką tu sumokėjai pinigus? Kai aš sumokėjau pinigus už įdirbį, reiškia, aš sumokėjau pinigus už pavadinimą, aš sumokėjau pinigus už konkurenciją, sakykime taip ar ne. Aš galbūčiau niekada nesugalvojęs atidaryti vairavimo mokyklą ar tai mokymo centrą su viena su kita licencija pradėti dirbti. Ir čia vat mano tas verslininkavimas prasidėjo. Nes aš baigęs mokslus, ta prasme, dirbau statyboje, turėjau savo kelių žmonių brigadą, ten 9 turbūt, jiems vadovavau. Ir daugiau nieko, aš neįsivaizdavau, kas čia manęs laukia, jokio supratimo neturėjau apie verslą, ta prasme, kaip jis turėtų atrodyti, nuo ko čia pradėti ir panašiai. Tai teko mokytis ir mokytis gan daug. Jeigu savo šiandien turimom žiniom atsidurtum vėl toje pačioje pirkimo situacijoje, galvoji, kad teisinga kaina sumokėjai ar per daug? Per daug. Per daug, ne? Taip. Pasakyk kokią nors trumpą formulę, kaip nuspręsti, kada geriau įmonę nusipirkti vietinę, o kada padaryti nuo nulio? Pakankamai paprastas klausimas, Alytaus situacija. Susipažinus su tos įmonės savininku, reiškia, ir įvertinus jo norimą pinigų sumą, reiškia, aš supratau, kad aš galiu sau leisti įsigyti tą įmonę, su nekilnojimo turtu transporto priemonių ir aš viską pardavęs, dar išeisiu į plius. Mhm. Tai tokio atveju apsimoka nupirkti. Jeigu ten, sakykime, aš ateinu Erikai pas tave ir sakau, parduoktų man vieną iš įmonių ir tu sakai, aš ten noriu kelių milijonų eurų, aš įvertinu, kad aš niekada neatsimsiu ryškiasi tų pinigų ir įvertinu konkurenciją, tai tokio atveju man neverta pirkti. Bet jeigu man susidėlioja matematika, ar ne, visas gyvenimas yra matematika, tik vieni taip skaičiuoja, kiti taip skaičiuoja, ar ne, aš skaičiuoju dar trečiaip turbūt ir pasirinkau dabar modelį pirkti įmonės ir ten atidaryti savo filialą. Toliau plėtra, kiek žinau, tu darėjai per įsigijimus, ar ne, nupirkai keletą kitų mokyklėlių. Aš iš esmės nupirkau ir konkurentą ir jį eliminavau ir vietoj jo atsidariau savo filialą ir man jau nereikia dalinti su mokiniais, nes jeigu jie jau ten ateis ir pas mane. Dar daugiau jų ateis su mane, nes aš duodu kitą kainodarą, pas mane transporto priemonės naujos ir taip toliau. Tos įmonės, kurias aš pirkau, jos šiai dieną nei viena nedirba. Aš jas turiu, bet jos nedirba. Dirba viskas po Rigvedos vėliavą, nes mano tikslas iškelti Rigvedą. Žodžiu, nuperki UABą ir jį suspenduoji? Taip, aš jį suspenduoju visiškai teisingai. Nu, tiesa, dar buvo iki to nupirkimo dar vienas UABas, tai nupirkom servizą, reiškiasi, kadangi aš per tiek metų dirbdamas pamačiau, kur daugiausiai išleidom pinigų, tai reiškiasi, dar jeigu kalbam apie A kategoriją, B kategoriją, tai viskas kainuoja šimtais. Kada mes kalbam apie sunkvežimius, reiškiasi, arba autobusas, tai viskas kainuoja tūkstančiais. Keliems berniukams sunkiai sekėsi, aš jiems padėjau, reiškiasi, išmokėjau už juos skolas ir pasiėmė šitą servizą. Visą įmonę. Mes nusipirkom, 4 metus ten dirbo kaip servizas, reiškia, mūsų įmonė išrašinėjo mūsų įmonės sąskaitas ir aš pamačiau, kad, na, iš to servizo primityviai pasakysiu naudos kaip iš ožio pieno. Reiškiasi, kad mes tą apyvartą surinkam, bet mes ją išdalinam. Tai šiai dienai tas servizas mūsų dirba tik aptarnauja Rigvedos transporto priemonę iš visos Lietuvos. Mes patys statomės pedalus, patys varom ekspertizės, technikinės ir viską reguliuojamės patys. Dėl to mes tiek neišleidžiam tų pinigų. Tu mini vis vieta. Lyg tai kalbėtum apie restoraną, nu, ne McDonald's, taip. Tai, ne? Taip. Koks skirtumas tau, kur tau? Didelė vieta. Mano per tiek metų aš išsigryninau vieną vėlgi iš know-how dėl lyčių, tai reiškia, yra vieta. Mes einam link klientų. Ne klientas eina pas mus, mes einam link klientų.
Mes visą laiką vietą renkame strateginį. Ant kažkokios tai sankryžos, sankirtos. Vilniuje dabar paimkė mūsų, nu, aplinkui yra, reiškia, vien miegami rajonai ir ant kažkokios tai sankirtos, sankryžos. Iki tas pats ir Kaune. Kur bevažiuotumėt, ten turi būti kažkokia tai perėja, turėtų būti kažkokia tai, reiškia, vieta, kur renkasi mokiniai. Stotelis, akropoliai, reiškia, dar kažkas. Susibūrimo vietas. Matoma vieta. Aš niekada neinu kažkokį urvą, nelendu niekada. Ta finansinį modelį, kurio tu laikaisi, tu pats sugalvoji. Taip. Ne? Nes, nu, atėtų tau standartinis verslo konsultantas, taip, sakytų, taigi, kam tu čia viską perki, tu galėtum tiek atsilaisvinti pinigų, taip, ir tos pinigus kažkur investuoti ir jie dar tau uždėti. Jo, bet Erika, aš esu vienas. Pradėkim nuo to, kad aš esu vienas. Ir aš iš tų pinigų, ta prasme, pas mus sąskaitoje visą laiką yra kažkiek tai pinigų, bet aš vienas nesugebu jų racionaliai ir protingai sudėlioti su verslo, ta, man nereikia per metus padaryti 10 filialų, nes aš neapimsiu. Aš padarau nuosekliai, 3-4 mokyklas per metus, padarau, sutvarkau, paleidžiu, dirbu. Tai jeigu aš turėčiau sąskaitoje daugiau tų pinigų, aš nepadaryčiau daugiau. Labai paprasta viskas. Aš turiu pinigų, perku. Plečiuosi, neturiu, suglaudęs ausis, laukiu, kol tu kada turėsiu pinigų. Man nepatinka tas verslo modelis, kad viskas skolintis, skolintis ir skolintis. Man reikia savo turėti, reiškiasi. Aš taip skaičiuoju, nes atsiranda ir kasko, atsiranda, reiškiasi, ir įkeitimai, hipotekos, nuimimai, tarkim, žalą kažkas, tarkim, mes įvažiavome iš pakalių, ar mum įvažiavo iš pakalių, ar ne, derinimai žalų, čia reikia kažkokiam bankui pervedinėti, važiuoti į apžiūros, mes neturim tam laiko. Pas mūsų servizė yra 3 automobiliai pakeitiniai ant 150 darbuotojų, reiškiasi, ir mes su tais trim turim, reiškia, gauti iš pakalių, ar ten iš šono, kad transporto priemonė saugiai negali dalyvauti eisme, ar ne. Atvažiuoti į servizą, mes jums duodam kit. Gavo taip į užpakaliuką arba iš šoną, kad iš vis negali atvažiuoti, eisme, nu, saugiai dalyvau. Kabinom ant ralo, jum atvarom kitą mašiną ir dirba. Jeigu tai būtų banko mašina, ar ne, mes turim laukti įgaliojimų kažkokų, reiškia, negalim jos remontuoti. Tai čia niekas nežaidžia, čia viskas sukasi labai greit. Už tai, kad yra mūsų. Kaip aš sugalvoju, taip ir padarau. Ir dar su tuo parku per tiek metų neapsirikau. Kitas dalykas, ar ne? Tu turi didelį parką automobilių ir, kaip sakai, pasidarė servisą viduj. Taip. Vėlgi, standartinis konsultantas sakytų, taigi outsourcing tą paslaugą, iškelk tą dalyką, kam tu čia apsisunkini, kam tavo viduje reikia. Tu skaičiuoji kaip atskirą pelno centrą tą savo servizą? Žinoma. Ir ne kartą yra skaičiuota, ir dėl to ir yra tas servizas, kad tai yra racionalu, kad tai apsimoka, kad tau nereikia kažko tai maldauti. Čia ir dabar, nes mums yra svarbiausia yra prastova. Jeigu mes neleisim vaikui važiuoti, instruktoriui važiuoti, niekas negaus pinigų, mes neuždirbsim nuo to. Pas mus yra kiekis. Mes nesam maža vairavimo mokykla, kur ateina 20 mokinių ir man užtenka, turi ateiti tūkstančiais mokinių, ta prasme, per metus. Kiek mes turime turėti tada parko pakeitinio, kad reiškiasi, leistume savo paslaugą atlikti kažkokiam tai garantinį. Antras dalykas, nuo kada reiškiasi, aš negaliu tvarkyti savo servizę ir neturėti garantijos. Kas čia taip išrado? Visi galvoja, kad jūs nueinat, tarkim, jaudį, nusiperkat naują transporto priemonę, taip, ar ne, kad jam garantija galiotų ir jūs važiuojate, reiškiasi, pas juos atlikti aptarnavimą. Taip. Negali tai būti. Jie yra tik tai tarpas tarp gamintų ir tarp jūsų. Jūs galite bet kurį jaudį nuvažiuoti ir nusipirkti saloną, ar ne. Jie yra tarpas tik tai tarp gamintojų ir jūs jiems sumokėjot pinigus, jūs jiems nešat už tai, kad atlieka aptarnavimą, jūs galite į kitą servizą važiuoti. Garantija lygiai taip pat galios. Tik tai reikia pateikti, reiškia, sąskaitą faktūrą, kad prie tam tikro kilometražo yra keista ir garantinė knygelė. Ir ten visiškai nesvarbu, ar ten bus Audi ženklas sudėtas, ar ten bus autobrastos, mūsų servizo sudėtas ženklas ar kažkas. Nes garantija jums duoda ne, reiškia, atstovas, o garantija jums duoda gamintojai. Tai kodėl taip sako, kad jeigu jūs pas mus nevarysit automobilio, tai jums... Marketinginis triukas. Teoriniai mokymai nėra privalomi. Gali pats išmokti namuose ir eiti egzaminą tiesiai. Ne? Kodėl jūs taip sakot? Aš klausiu, nežinau. Ne. Yra dalis, Erika, čia yra tiesos, reiškiasi, taip visiškai teisingai, jūs B kategorija ir A kategorija galite savarankiškai, reiškiasi, ateiti į mokyklą, nusipirkti kodų raktų arba ateiti čia pasispręsti, nueiti į registrą išlaikyti teorijos egzaminą. Bet jūs praktikos visais atvejais, jūs kol mokyklos. Kodėl praktikos negaliu pats pasimokyti? Nes tai yra licencijuota, jūs praktikos negalit pats išmokyti savo vaiko, reiškia, priduoti į registrą. Reikia laikyti. Negalima taip. Tik teorija. Daug yra tokių, kurie nesimoko pas jūs teorijos, reina tiesiai, tik tai praktiką atlieka. Nuosekliai daugėja. Daugėja. Taip. Aha. Koks yra procentas iš pirmo karto neišlaikančių? Tai teorija visais laikais buvo geriau, reiškiasi, negu praktika. Nežinau, praktika yra interpretacija. Na, kaip vairą reikia laikyti? 9:15 arba 10:14. Paimsi taip, eisi namo. Tai, nu, taip griežtai, ne? Nu, pakankamai griežtai, to prasme, pakankamai griežtai, nu, nes, nu, tai kaip
mokinam jaunimą, kaip ir sakiau, ne tik tai vairuot, bet ir pagarbos kelių eismo taisyklių ir panašiai, bet, žinot, valstybinės įmonė regitra, jie tiesiog, mes mokinam, jie egzaminuoja. Jeigu mokinukas, jie mano, esą, kad tas mokinukas nepasiruošęs laikyti egzamino tai ir surenka kritinių klaidų, aiškiai jisai registruojasi iš naujo ir eina laikyti per naują. Žiūrėkit, vadinatės plaukimo šeima. Judu šeima, ar ne? Nu, kas liečia santykį, ne. Bet kas liečia tikslus ir bendrą požiūrį į tai, ką darom, taip. Aha. Kodėl sugalvojo tokį pavadinimą? Man kaip treneriui labai norėjosi suburti plaukimo visuomenę į krūvą. Reiškia, trenerius, kurie yra, ir duoti vaikam tas pamokas tikrasias. Nu, taip kaip mokykloje vyksta. Matematika mokosi, ten lietuvių ir taip toliau. Tai kodėl plaukimo įgūdžių turi mokintis kažkaip laisvalaikio formą? Man tas nepatiko niekada. Man norėjusi tokios struktūrizuotos, aiškios pamokos, aiškaus metų plano, 4 metų plano. Tai va, tai aš šitą įstaigą ir vadinu, tai yra mokykla 4 metam. Per 4 metus mes privalom padaryti, kad vaikas plauktų 400 metrų. Tiesiog privalom, tai yra mūsų pareiga. Ir vat, kai yra treneriai, vaikai, plus kitas personalas, ta žodis šeima ir suvaidino savo vaidmenį. Plaukimo būrelis, kaip kiti sako, vedu vaikai būrelį. Mums nėra tik būrelis. Mes iš tikrųjų kuriam bendruomenę visą, kuriam tėvus, kuriam atmosferą, kad visi čia atėję jaustųsi kaip šeimoj. Aš, pavyzdžiui, nežinau, iš kur turi šitą savybę, bet aš labai gerai atsimenu vaikų vardus, balsus ir man skambina nežinomas numeris, aš žinau, kuri mama man skambina. Ir nu, vat, mūsų siekiamybė vat, čia sukurti tokią atmosferą, kad būtų gera kaip šeimoje ir mes tą girdim iš klientų. Jie ateina, jeigu reikia, mama paima šluotą, pavalo grindis, nu, tai kas darys taip? Tai vat, čia yra tas, nu, kas eina iš vidaus ir kuria tą tokią aplinką. Aš ėjau pro šalį, pamačiau, kad vaikas kojines numetęs, pakėliau, padaviau jam, nu, kaip mama. Tai, vat, Jūdai esat įsitraukę, ar ne? Nesat vien tik tai kažkur kitam aukšte, už stalo sėdintis administratoriai verslo. Ne, tai mes, kaip, mes negalėtume to sukurti, jeigu būtume neįsitraukę. Viskas gimė čia ir visa tai yra įgyvendinta realiai. Aš pats kaip treneris jau 21 sezoną pradedu. Tai per tuos metus ir esu priėjęs iki savo metodikos netgi sukūrimo, kurią čia bandysime ir įgyvendinti. Tai vat, o kas liečia tas administravimas, mano asmeniškai tai yra ne mano. Tada krenta man. Bet mes vis darom viską realiai. Aš visas pozicijas esu praėjęs. Mes, jeigu reikia, lydi vaiką iki tualeto ir padedi ten susitvarkyti, reikia eini, važiuoja į susitikimą verslo ir pamokas vedam, viską darom. Nu, čia mūsų namai. Čia tik va dabar jau ateina ta vadinama subordinacija, kur visi turi savo pareigas ir mūsų darbas aukti. Ir perteikti savo viziją taip. Visam kolektyvui, kuris prie mūsų prisijungė. Tikrai taip. Mes esam Ozo prekybos centre. Taip. Ar sunku buvo prekybos centrą įtikinti, kad jiems reikia čia baseino? Aš papasakosiu truputėlį prieš istoriją. Papasakok. Vizija Romano pastatyti baseiną jau nežinau kiek, nu jisai pasakys, kiek metų gyvuoja. Mūsų visa aplinka, draugai pažįstami, žinojo, kad mes ieškom patalpų, kur būtų galima įrengti baseiną. Nežinau, kiek mes esam apvažiavę Vilniui nuomojamų objektų, apžiūrų, kiek turėjom, beproto daug. Ir tada vieną dieną Romanas sulaukė skambučio. Labai gražiu metu, per kūčias. Vienu žodžiu, įdėjau 11 metų pastangų, kol šitas objektas atsirado. Dauguma patalpų, kurias praėjom Vilniaus mieste, arba per mažos, arba aukštingumo neužtenka. Ilgą laiką buvau viename verslo klube, kuriame tą žinę labai garsiai transliavau. Ir vat vienas iš tų žmonių, kuris tuo metu išgirdo, taip ir užtarė žodelį. Mhm. Nu ir iš to Ozo sulaukiau. Vienas iš tų žmonių yra, vat jeigu išeisime į holą, yra Adventika, tai Adventiko savininkas. Tai jisai kažkaip tai tuo metu su Ozu labai gerus ryšius turėjo. Ir kadangi Ozo pozicija buvo tokia, kad jie nori vis daugiau tokių veiklų šeimai, tai mūsų darbai jiem patiko, ką mes darėm. Mhm. Tai tas susitarimas su prekybos centru buvo pats lengviausias, lyginant su tuo, su kuo aš bendravau iki jų. Labai greitas susitarimas, investicijų aptarimas ir
Čia tokių kosminių greičių viskas prasidėjo, kad net buvo keista patikėti. Tokių procesų nesam turėję. Čia tiek vyko visokių dalykų. Jie išgirdo mūsų idėją ir jie patikėjo iš karto, nes ir Ozo požiūris buvo tai, kad atvažiavęs klientas į tokį objektą turi gauti platų spektrą paslaugų. Tiek gali papramogauti, tiek nueiti susitvarkyti reikalus pašte, parduotuviai ir panašiai. Plius atvesti vaiką į būrelį. Aš atvedžiau vaiką į būrelį, palikau, jisai dirba ir aš varau į viršų tvarkytis reikalų. Mhm. Ar čia prieš tai buvo parduotuvės ar ne? Nieko čia nebuvo. Čia buvo tuščia. Ar tai jie realiai įgalino šitą vietą, taip, ne, ir iš to išspaudžia kažką. Ar čia yra jūsų pinigais padaryta, ar čia jums įrengė prekybos centras ir jūs esat kaip operatorius? Per pusę. Per pusę pasidarėte, ar ne? Tai tarkim, jeigu jūs uždarot verslą, baseinas lieka jiems, ar ne? Taip galvas. Lieka jiems. Aš galvoju, jeigu aš nueičiau į kokį nors verslo centrą, sakyčiau, aš noriu irgi vat, kokią ne jums būdingą veiklą padaryti, tai vis tiek žmonės yra protingi, jie pasigilintų, ar aš gebus esu padaryti verslą iš to. Kaip jūs įrodinėjot, kaip jums pavyko įrodyti, kad jūs čia tikrai busit gebus susimokėti už viską ir dar verslą padaryti? Aš manau, kad visas tas įrodymas buvo padarytas per daug metų darbo. Jie visi šiais laikais gali pasitikrinti, ką mes padarėm. Taip, mes neturėjom progos būti dideli, bet mes, būdami maži, darėm gerokai didesnį darbą negu kai kurie dideli. Mūsų įmonė gyvuoja daugiau šiek tiek nei 7 metus. Per 7 metus mes nei karto neturėjom savo objekto, kur galėtumėm savo tvarką daryti. Mes kiekvienais metais blaškėmės po Vilniaus baseinus, laukdavom, kol kažkas mum išnuomos tą kelią, tikėdavomės, o gal nuo kito sezono, kažin duos ar neduos, gausim tą kelius ar negausim. Būdavo taip, kad parduodavom narystės nuo rugsėjo mėnesio, dar neturėdami sutarties. Nežinodavom, kur vaikai plauks, ar ne? Dar neturėdami, tikėdamėsi, kad jinai bus. Mhm. Aš gal atsakant dar iš to klausimą truputį į statistiką noriu įlisti, nes darant verslą yra skaičiai pirmoje vietoje čia, kaip bežiūrėsi. O mūsų versle skaičiai kalba patys už save. Vilniuje oficialiai gyvena 500 000 žmonių, o neoficialiai aš manau, kad čia visi 700 tūkstančių gyvena. Tai toks baseinas, kokiame mes esame, jis gali aptarnauti 4,5 tūkstančio vaikų. Čia yra viskas. Riba. Per savaitę. Taip, čia, taip, per savaitę. Bet jie kas savaitę kartuojasi. Jis sakė, 90 per dieną, ar ne? Per vieną valandą. Taip, čia per vieną valandą. Tai ką aš noriu pasakyti, šiai dienai Vilniuje yra tokia situacija, kad tokių objektų kaip šis dar 10 reikia. Kokia yra paklausa? Tai va, tai Ozas, kuriam reikia srauto, jisai supranta, kad toks objektas tiek 4,5 tūkstančio, o jeigu dar turėsime pirmoje dienos pusėje, tai visi 6 tūkstančiai vaikų, tai reiškia 6 tūkstančiai tėvų, mamų, visi bus čia. Mhm. Tai va. Tai žodžiu, galima tikėtis, kad ateityje jūs dar išausit kelis baseinus. Pažadu. Įrašėm šitą? Ar jūs, jūs plaukimo mokyklą skaitotės? Taip. Ar jūs turit kokią nors mokinio krepšelį? Kadangi esam visiškai naujas objektas, tai dar to neturim, bet nuo rudens planuojama kredituoti neformalią švietimo programą. Tai tikėtina, kad plaukimo paslauga gali atpikti kažkiek? Tikrai taip. Kiek dabar kainuoja? Vat, norėsiu vaiką atvesti, kiek kainuoja? Vėl priklauso nuo vaiko amžiaus, nuo grupės dydžio, nes kuo mažesni vaikai, tuo mažesnis jų skaičius, tuo pamokos kaina gaunasi brangesnė. Kuo didesnis vaikas, jų vaikų kiekis grupiai didėja ir mažėja proporcingai kaina. Skaičiuokim taip. Vienas kartas nuo 55 eurų iki 90. Mhm. Čia jau brangiausia. Taip. Aš galvoju, ar jums nebuvo baisu, ne? Vis tik jūs neturėjot savo objekto, savo turto, ne? Turėjot tik parduodamos abonentus ir pamokas vesdavot. Nežinau, kiek vaikų tada per jūs prasisukdavo. Labai nuo sezono priklausė, kiek gaudavom takų ir kiek, būdavo dirbdavom dviejuose baseinuose. Tada buvo, kad tik vienam baseine dirbom. Tai turbūt nuo 300 iki 700. Taip, buvo metas, kai mes turėjom 750 vaikų ir dirbome 4. Neturėdami baseinų ir savo tiesiog nuomą. Tai dabar mes turime šitą skaičiuką 5 kartus padidinti, turėdami 18 trenerių. Tai gerai, vis tiek, man atrodo, kad turėjo būti baisu, ne, veltis į milijoninę investiciją, netgi neturint patirties, ne, tokio dydžio verslo daryti. Buvo kažkokių diskusijų tarpusavyje, gal nedarom, gal čia bankrutuosime būdu. Tokių diskusijų nebuvo, nes yra labai svarbus momentas, kai tu jauti ir tiki. Aš asmeniškai šitą visą darbą, trenerio darbą labai myliu ir labai juo tikiu. Tikiu jo ateitimi, nes tai yra viena sveikiausių sporto šakų. Matant, kaip pasaulis vis kenčia nuo
per mažo judėjimo, nutukimas vis atsiranda vis dažniau. Tai šita sporto šaka yra viena tų, kuris spręs tas problemas. Kitas dalykas – baimė. Nu, pasveika žmogui normalu, kad jinai yra. Faktas, kad susimastai kartais, o kas bus, jeigu nepasiseks. Bet tada atsiranda būtent tokių žmonių, kuriuos mes sutikome per mokymą plaukti, kuriuos mes jau šiai dienai vadinam draugais, kurie turi gerokai didesnius verslus. Ateina, va taip ranką uždedė ir sako, pas jūs aukso amžius, tuo ateis, pamatysit. Mhm. Tai va, tai yra palaikymas toks, nesvarbu, kokios jis pozicijos sėdi, bet ką mes padarėm, tai mes sukūrėme šiai dienai plaukimo sporto šakoje istoriją. Mūsų laida irgi turi partnerį Invega, vadinasi. Įmonė, jums žinoma, žinau, kad jūs turėjote irgi santykį, kažkiek jums pagelbė, ne? Taip, jų fondas Avietės, jeigu neklystu, taip, ne? Taip. Turėjom tokį laikotarpį, kada mums reikėjo pagalbos apivartinėms lėšoms ir pasinaudojom šito. Mhm. Jūs tada buvot nedėlis verslas, ne? Ką iš viso prašo bankai arba ką prašo Invega, kai jūs ateinat paskolos? Balansu jūs negalėjot pademonstruoti kažkokį labai teigimą, ar teigimai, ar į pliusą dirbti? Tuo metu, kai kreipėmės, jisai buvo teigiamas, bet skirtumas tarp Invegos ir bankų, tai buvo laikotarpį. Šiaip, reakcija pati, reagavimas į užklausą. Tai, kai Invega sutvarkė per kelias valandas, tai bankai yra savaitė, dvi. Tai mes neturėjom laiko tik laukti. Reikalavimai nekilnojamo turto, taip, mes kaip maža įmonė jo neturėjom. Ai, dar Invega turi galimybę ir garantuoti, dar papildomą garantą suteikti, jeigu prireikia. Taip, šitą žino. Na, aišku, o su bankais toliau dirbat ar ne? Šiuo metu ne. Nėra tokio poreikio? Ne. Poreikis yra, bet ne su bankais. Okay. Yra dabar kitokių finansinių įstaigų, kurios tikrai gerokai greičiau dirba negu bankai. O bankų taisyklės aš suprantu, ta prasme, jiem irgi kažkas tai diktuoja tas taisyklės. Mm-hmm. O finansinės įstaigos, kurias kūrė įmonių grupės, nu, jos ir žiūri į verslą kaip verslas. Aš galvoju, tos nebankinės institucijos, ar ne, jų paskolos dažnai yra brangesnės, ar ne, jie yra operatyvesni, greičiau suveikia. Nebūna baisu, kad va, čia tarp marža yra 8 ar ten 12%, bankė 3,5. Čia yra derybų klausimas. Mes šiuo metu bendraunam su viena įstaiga, gal aš jos neįvardinsiu, bet pradiniam pasiūlyme buvo 15%, šiai dienai mes turime 7. Aha. Supratau. Ir jeigu gausime iš Invegos garantiją 80%, tai mes dar vadinasi gausime ir 3 metų palūkanų kompensavimą. Kaip tu galvoji, kai eini finansuotis pritrūkęs pinigų, kas svarbiausia yra tam, kuris finansuoja? Ką jam reikia pasakyti, ko jis tikisi išgirsti? Pirma, kuo sužavėjo viena iš tų įstaigų, į kurią kreipėmės, kad ji gilinosi, kas mes per verslas. Nesvarbu, kad mes išgyvenam sunkų laikotarpį, bet jie pasigilino, ką mes kaip verslas duosime už metų 2-3. Sakai, 21 sezonas, ar ne, tau kaip treneri? Man kaip treneri, taip. Aha. Tiesa, judu, abudu nebuvot plaukikai, ne? Buvo sportininkai, bet nebuvot plaukikai. Ne. Ir koks velnės nešė tą galerą, kaip sako? Pašaukimas, ko gero. Nu, kodėl kunigai tampa kunigai? Nu, tikrai netampa šiaip savo, kad sugalvojo, aš manau. Tai lygiai tas pats ir mano pasaulyje tai buvo. Buvau pirmo kurso studentas, reikėjo rinkti specializaciją. Ir vat kažkas čia nustumė ten. Ir šiai dienai džiaugiuosi, nes tikrai pavyko tai padaryti. Ir sporto universitete plaukimo šeima yra visada pateikiama kaip pavyzdinė, kur žmonės nieko bendro neturėjo su plaukimu, bet vat sukūrė kažką tokio. Ar nebuvęs profesionalas sportininkas gali būti profesionalas treneris ir išugdyti aukštos kvalifikacijos sportininką? Gali. Vienareikšmiškai. Labai turiu gerą pavyzdį. Garastas niekada nežaidė krepšinio. Pažiūrėkit, kur yra Lietuvos krepšinis. Kiek laiko va, man prireiktų arba suaugusiam išmokti, nu, kiekvienas suaugęs kažkiek moka paplaukti, net ten porą kartų arba seinį. Nebūtinai. Nu, gerai, apie save kalbėsiu. Ne? Du kartus galiu perplaukti ten mano sukurtą techniką. Reiškia, ratuką, taip? Taip, ratuką. 50 metrų. Viršilo metodų galiu perplaukti. Kiek laiko užtruks, kad aš išmokčiau normaliai plaukti ir drąsiai galėčiau plaukti, nežinau, kilometrą? Iš tikrųjų labai sunku atsakyti kiekvienam individualiai. Per 21 metus teko sutikti žmonių, kurie pažangą per mėnesį padaro labai greitą. Nu, turėdami kažkokią tai bazę. Ir teko sutikti tokius, su kuriais dirbi metus laiko, jisai labai silpnai juda. Tai čia tikriausiai yra daug žmogaus pačio psichologinių reikalų, kaip jisai su savim tvarkosi. Nes ta nesvarumo būsena, kuo vyresnis, tuo mažiau patinka. O kalbant apie vaikus, tai yra tekę sutikti vaikų, kurie nuo pirmos pamokos parodo, ką jis gali.
Tai iš karto tokį vaiką keli į stipresnį grupę ir jo pažanga yra labai labai greita. Bet yra tokių, kurie kol neprisijaukins, tam reikia laiko, jų procesas užtrunka ilgai. Tai šitas reikalas yra labai individualus. Ar pajutot kokį nors antplūdį vaikų po to, kai Rūta Meilutytė pademonstravo rezultatus? Aš girdėjęs iš tenisistų, kad sako, kai tik berankis gerai sulošia, iš karto padaugėja skambučių, kad noriu vaiką atvesti. Faktas, kad tos pergalės populiarina šitą sporto šaką, faktas, kad tėvai mato antraštės ir jie skaito, kažkas tai jų galvose nusėda ir kažkada ateinant rudeniu jie tai galbūt atsimena, bet amplūdis mokykloje yra ne nuo pergalių, o amplūdis mokykloje yra nuo to, kaip žmonės toje mokykloje dirba. Mes visada amplūdį turėjom. Mhm. Ir čia jį turėsime, net nebejoju. O kita vertus, man atrodo, kad šiandien tokie laikai yra, kada tėvai nori viską duoti savo vaikui. Nuo robotikos būrelio iki baseino. Ir jeigu plaukia vienas vaikas klasėje, reiškia, visi turi plaukti, nes kažkas plaukia. Bet čia, aš tai sveikinu. Gerai, kad yra norinčių. Mhm. Ar krepšinėje ir futbole yra dėliojama metodika tokia, ar ne, kad tarkim, jie supranta, kaip svarbu yra mokykla, mokinti vaikus nuo mažens, auginti, paskui ten jie juos skirsto į komandas, paskui vyksta visokie transferiai, jie iš to uždirba, iš to gyvena mokykla ir sukasi visas tas ratas. Ar jūs matot tokį verslo modelį, kad tarkim, jūs galit užsiauginti vaikus, paversti juos profesionalais ir iš to lygiai taip pat dar uždirbti papildomai? Čia vienareikšmiškai. Pas mus jau taip yra. Čia pas mus tas procesas vyksta, tik kad mes dar neturime suaugusių profesionalių plaukikų. Mes turime šiai dienai Lietuvoje lyderį jaunučių. Jau iš jaunučių perėjo į jaunius. Tai yra perspektyvus plaukikas, kaip tik šiandien išvažiuoja Lietuvos čempionatą su jo gerinti asmeninių rezultatų. Kai toks kiekis baseinė vaikų, kalbu apie 4,5 tūkstančio ir daugiau, tai normalu, kad su tais senesniais laikais sakydavo, 1000 vaikų rate vieną talentą tu tikrai surasi. Tai turim tikimybę, kad kas metais po 5 talentus surinksim. Mhm. Tai tokį tikslą mes turime ir mes norime prisidėti, kad plaukimo federacijos sąraše tų talentingų vaikų atsirastų daugiau. Mes norime matyti olimpinėse žaidynėse daugiau nei 2 ar 3 Lietuvos plaukikus. Jų ten turi būti 13, o gal 20. Mhm. Ir mes esame viena iš tų mokyklų, kurie tų talentų privalome ieškoti. Auginti. Aha. Ir auginti, žinau. Gerai, Mindaugai, mes vaikščiojom po gamybą ir jūs sakėt, kad jūs mažai kišatės į procesus. Stengiuosi mažai kištis. Aha. Man viskas įdomu, visur norisi. Tai ką jūs veikiat? Va šitoj gamykloje kokios yra jūsų funkcijos? Koks jūsų darbas? Nu, va, su jumis dabar pakalbėsiu. Reisit pagalvoti, ne? Ne, turiu minti, kad iš esmės tai vis tiek būna, kad žmonėms reikia kažkokio, tai sakykime, patarimo. Aš turiu didelę patirtį. Aš jau su šitą įmonę su 20 metų. Ir turbūt, kada prireikia tos patirties, tai tada aš esu tas patarėjas, kada galiu patarti vienoje ar kitoje situacijoje. Arba kada nedrasu vadovui priimti sprendimą, tada aš galiu padėti, padrasinti tą sprendimą priimti. Ir iš kitos pusės tiesioginis mano vadovavimas tai yra administracijos skyriui. Pagrindinis darbas turbūt yra padėti. Kaip jūs galvojat, kiek laiko be jūsų veiktų šitą įmonę, jeigu jūs užstriktumėt kur nors Balyje? Visada veiktų tikrai, bet kuri įmonė, manau, nepakeičiamų nėra. Nu, aš ne apie tai, tiesiog, kad jūs sugalvotumėt, kad jūs norit pailsėti. Aš manau, kad aš pats, jeigu taip žiūrėti iš to, kad ar ramiai, kiek aš galiu ramiai atostogauti, aš manau, kad aš galiu drąsiai atostogauti 3 mėnesius ir žmonės tikrai patys susitvarkys be mano pagalbos ir viskas čia puikiai vyks. Apie pandemiją. Jūs sakėt, kad per pandemiją jums vis tiek pavyko augti 1%, ar ne? Tai būtent, jeigu kalbam apie restoraninę įrangą, tą, ką mes gaminam mūsų pagrindinę įrangą, tai 1% mes augom. Mhm. Jūs esat taip visiškai tiesiogiai susikoncentravę ir susiję su viešojo maitinimo įstaigom, restoranais, ar ne? Ir šitas sektorius vienas iš labiausiai nukentėjusių. Taip. Ir jeigu visi užsidarinėjo, kaip jums sekėsi? Koks buvo scenarijus šitų 2 metų? Man labai sunku netgi pasakyti, kodėl, kaip mums tas pavyko, nes iš tikrųjų tikrai aš teko kalbėti su švedais, teko kalbėti su šveicarais,
Su kitais kolegomis žinau, kaip, kad netgi Latvijai mūsų kolegos buvo užsidarę, nežinau kuriam laikui, bet buvo užsidarę ir iš tikrųjų visi yra stipriai nukentėję. Kodėl mums pavyko išlaikyti tą pačią apyvartą netgi 1% paaugti, sunku atsakyti. Manau, kad tai yra kolektyvo motivacija visų pirma. Tai yra taip, kaip mes susijėmėm ir taip, kaip mes dirbom. Kad mes parodėm savo klientams, kad mes esam gyvi, kad mes neužsidarinėjom, kad mes neturim kažkokių tai problemų. Ir aiškiai tą patikinėjom tiek sakykim, per socialinę mediją, kad mes kuriam naujus gaminius. Sakykim, šitas gaminys yra pandeminis gaminys, tai yra sukurtas būtent pandeminiais metais. Ir visas vystymas jau buvo pandeminiais metais. Ir kai mes pradėjom leisti tą reklamą, tai mūsų klientai netgi komentavo taip, kad mes matom, kad jūs esat gyvi, kad jūs esat aktyvus. Ir turbūt dėl to drąsiai pas mus užsakinėjo, nes, nu, sakykim, visi turi alternatyvas. Tai tiesiog matyt skyrė mums tos užsakymus, nes mes matė, kad mes esam gyvesni, o tai reiškia, pas mus yra saugiau užsakinėti. Nes iš tikrųjų rinkoje tų užsakymų yra sumažėję, bet tiesiog mes jų gavom daugiau dėl to, kad mes atrodėm labiau gyvesni, patikimesni būtent pandemijos sąlygomis. O tas ir keista, ne? Jūs sakot, kolektyvas buvo motivuotas, bet nu, kolektyvas gali būti kiek nori motivuotas, jeigu klientas neperka, ar ne? Vis tiek pirkimai buvo Europoje, jie tiesiog stipriai sumažėja ir manau, kad mes nugvelbėm turbūt dalį tų užsakymų iš mūsų konkurentų. Tai motivacija būtent mums ir padėjo atimti tos užsakymus iš konkurentų. Galvoju, kokio dydžio jūs esat įmonė? Minėjo 250 darbuotojų, o apyvartas kiek darot? 14 milijonų. 20 metais buvo 14 milijonų eurų apyvarta. Ir jeigu mes kalbam apie nestandartinius nerudinčių plieno gaminius, Europoje mes ko gero esam didžiausi. Nes mes neradom tokio gamintojo, bent jau Šiaurės Europoje tai tikrai, kuris gamindamas nestandartinį nerudinčių plieno įrangą virtuvėms, gamintų tiek tos įrangos. Ir būna labai įdomu matyti, kad atvažiuoja iš vakarų pirmą kartą pas mus vizituodami klientai, tai matyti akysia tą šoką. Šoką tokį, kad pamato tą dydį įmonės, pamato modernumą įrangos ir kartoja daug kartų juos so well organized, jūs taip gerai organizuoti ir būna sužavėti, ypatingai tie, kurie turi savo kažkokias tai įmonės, gamybinės įmonės, kurie supranta, kas yra gamyba. Ką reiškia padaryti tokį lygį? Ką reiškia padaryti taip tokią, nes turėjom turbūt tokią didžiausią reakciją, tai iš Britų, kurie turi dvi gamyklas Didžiojo Britanijoje, tai matėsi tikrai didžiulis toks nustebimas ir daug kartų tą pačią frazę pakartojo, klausinėjo, tai kaip jūs tą padarėt, jiems buvo tai nuostabu. Visų pirma tai, kad mes taip greitai augam, kad mes pagaminam tokią įrangą, kad mes tokią įrangą naudojam tą įrangai pagaminti. Ir kad mes esam Lietuvoje, nes, žinot, apie Lietuvą tas įvaizdis toks yra, kad atvažiuosim į Lietuvą, nurasim kažką tai prastesnio, negu kad lokalios įmonės. Ir kai jie pamato, kad ta įmonė yra gerokai geriau organizuota negu vietinės įmonės, nustemba. Aš kalbu apie vakariečius. Lietuviai mažiausiai turbūt nustemba. Lietuviai žino, skandinavai mažiau nustemba, nes jie jau atradę yra Lietuvą, jie žino, kad Lietuvoje yra daug gerų gamybinių įmonių ir jūs tą gerai žinot. Bet kad atvažiuoja šveicarai, vokiečiai, prancūzai ir UK, tai tikrai būna labai nustebę. Gerai, aš galvoju, pasižiūrėjus į jūsų gamyklą, mūsų žiūrovą gali užklupti neviltis, ar ne, kad tokio daikto padaryti yra neįmanoma. Nu, 17 tūkstančių kvadratų, lyderis Europoje ar šitam savo regione, nesusispecializuoti, pelningai dirbantis, modernus. Nuo ko jūs pradėjot? Kaip ir visi suprantat, žinot, dabar galvoju, Apple'as taip pradėjo nuo garažo, taip? Nu, yra, tai mes nuo tokio taip, tai mes pradėjom nuo didesnio garažo, bet iš esmės tai yra, sakykim, buvo ir pakankamai daug betvarkės ir buvo daug, sakykim, visokių niuansų. Mes daug nežinojom apskritai, kaip padaryti tos gaminius. Ar jūs iš karto gaminot nerudinčių plieno ar gaminot standartinės virtuvės? Beveik nuo pradžios buvo pradėta daryti. Aš pats atėjau du metai nuo to, kai buvo pradėti šitie gaminiai, 2-3 metai po to, kai buvo pradėti gaminti šitie gaminiai. Tai pati pradžia buvo tikrai labai sunki, nes aš tiesiog kalbėjau irgi su įkūrėju dar senais laikais, kad net suvirintojai nerudinčiam plienui Kaune nebuvo. Sako, vieną radom suvirintoje, kuris gali suvirinti nerudinti plieną. Tai ta pradžia buvo tikrai labai tokia sudėtinga. Ir galite įsivaizduoti tas pačias plautuvės, kurias mes montuojame į mūsų gaminius. Mes pirkdavom 7 kartus brangiau, negu dabar perkam. Kartus, ne procentus, 7 kartus. Įsivaizduokit, ką tai reiškia. Tai yra, kiek mes brangiau pirkom, negu kad pirko mūsų konkurentai. Mes tiesiog nežinojom, kaip nupirkti. Mes nežinojom, kaip pagaminti. Aš prisimenu, dar buvau tuo metu klientas šitos įmonės. Ir atėjau į gamybą ir sako, kaip mes tau pagaminsim nepurviną tą gaminį, kad mes net nežinojom, kaip pagaminti tą gaminį nenučiupinėtą. Mes nežinojom, kad yra toks plienas, kuris yra su plevele.
Tai mes darydavom iš tikrųjų daug kvailų klaidų. Ir aš manau, kad dabar tie, kurie pradeda verslus, jie gerokai daugiau turi informacijos, negu mes tada turėjom. Mes ėjom mokintis anglų kalbos verslo, kaip rašyti verslo laiškus. Mes tokių elementarių dalykų mokinomės, kurių dabar žmonės jau ateina, sakykime, dalį jau ir iš universiteto išmokę, ir jau yra patirtis iš kitokių įmonių, iš kitų įmonių. O tada buvo visiškai verslo pradžia, tai mes daug dalykų nežinojom. Sakot, kad šiandien startuot su verslu yra lengviau? Tikrai lengviau, ir Lietuva apskritai yra gera vieta, kur sakykime, daryti verslą. Aš nesakyčiau, kad Lietuvoje yra, sakykime, didesni mokesčiai negu užsienyje. Aš kaip pasišneku, sakykime, su prancūzais, tai nu, jie verkti norisi, kai aš pasakoju, kokie pas mus mokesčiai ir kaip pas juos, kokia pas juos yra tvarka su darbuotojais ir kaip pas mus. Taip, pas mus yra labai didelis neigiamas požiūris į verslą apskritai, pradedant nuo žmonių ir baigiant, sakykime, valdžios žmonėmis, kurie nesupranta, kad, sakykime, verslas moka mokesčius ir kad jeigu nebus to verslo, tai nebus ir tų mokesčių. Aš suprantu, kad tai yra ir per darbuotojus mokami mokesčiai, taip? Taip. Bet jeigu nebus to verslo, nebus kam tų mokesčių mokėti. Tai kartais man būna liūdna dėl šito, bet iš kitos pusės mes turim tikrai geras sąlygas, mes turim daug gerų žmonių Lietuvoje, mes turim išsilavinusius žmonės, mes turim žmonės, kurie nori dirbti. Tai ta situacija yra tokia tikrai gera daryti verslui. Ar buvo kažkoks momentas, kai vyko toks rimtas lūžis, kai jūs supratot, kad jūs jau esat nebe garažinė įmonė, o rimtas gamintojas? Mes visada svajojom būti ne garažu, mes norėjom visada būti dideli. Iš pradžių mes svajojom būti dideli Baltijos šalyse, norėjom dideli būti Šiaurės Europoje. Ir kažkaip nejučia tai pasidarė, kad mes dabar pradėjom galvoti, kad tikrai, kad būtų įmonė, kuri gamintų tuos gaminius ir turėtų 38 konstruktorius pas save, nėra Europoje. Kad turėtų tokį pajėgumą padaryti tuos nestandartinius gaminius. Aš galvoju, neretai tai pasisuka, kai kompanijos tapusios moderniomis, kur inžinieriai yra kritinis pajėgumas, jos kažkokiu momentu atsisako gamybos. Ar nebus taip, kad pas jūs šitas pastatas vieną dieną bus užimtas tik inžinieriais, o gaminsit Taivanyje, pavyzdžiui? Tikrai įsitikinęs, kad ne, dėl vienos paprastos priežasties mūsų turbūt tas žinojimas ir tas know-how, tai yra būtent, kaip mes suvaldom nestandartinius projektus, didelius projektus. Kad mes žinom, kaip suvaldyti daug nestandartinių gaminių. Jeigu galite įsivaizduoti, reiškia, mes per dieną darom per dieną 5-6 nestandartinės virtuvės. Koks tai yra kiekis? Nu, pavyzdžiui, aš nesuprantu, virtuvės. Čia daug ar mažai? Daug. Tai yra daug. Aš Milano parodoj prieš 2 metus turėjau pokalbį su distributoriumi iš arabų šalių. Tai buvo labai juokinga situacija. Jis atėjo su vertėja ir klausė, tai kokia dydžio jūsų įmonė? Aš sakau, mes darom 5-6 virtuvės per dieną. Tai jisai 3 kartus perklausė tos vertėjos, ar jinai teisingai suprato, kaip taip gali būti. Tai vis dėlto didelis dydis yra. Mhm. Aš kalbu apie nestandartinės virtuvės, nes tikrai yra daug gamintojų, kurie daro standartinę tą produkciją dideliais kiekiais ir jie ko gero pagamina daugiau arba tiek pat, bet jie gamina tiesiog tokius standartinius gaminius. Ten 1,20 m, 1,40 m, 1,60 m. Mes galim padaryti ir tokią formą, ir tokią formą, su tokiu borteliu, su kitokiu borteliu, ne tik tais matmenis, bet mes galim įvairius sprendimus padaryti kitokius. Iš principo, pas jūs viskas kompiuterizuota, ar ne? Tai jūs viską tą patį galite pamatyti, jeigu jūsų gamyba stovėtų bet kur kitur. Bet pati ta organizacija ir tas žinojimas, tas valdymas gamybos labai sunku būtų perkelti visiškai 100% ir aš neįsivaizduoju gamybos iškelimo kažkur tai kitur. Netgi jeigu skaitant, kuo aš labai džiaugiuosi, neturėčiau galbūt džiaugtis, ne, kad Lietuva darosi brangi šalis, tai reiškia, mes Lietuviai geriau gyvenam, bet aš nematyčiau to iškelimo į pigesnę šalį. Nematyčiau. Manau, kad mes galim su savo gamybos organizavimu susitvarkyti ir su atlyginimu kelimu. Mhm. Kiekvienas gamintojas dėl Lietuvos mažumo svajoja išeiti į užsienį, ne? Kaip jums pavyksta 80% išvežti į užsienį? Jūs turite savo atstovybę, savo vadybininkus, ar kaip jūs dirbate? Mes dirbam per distributorius, bet iš esmės tai yra sunkus kelias. Ką aš esu pastebėjęs, man pačiam teko vieną pardavėją vežti, kad pristatytų savo įmonę ir klientas buvo paruoštas, jau buvo pasiruošęs pirkti tą produkciją, tai ir buvo baldai tam tikri. Tai visa bėda buvo tame, kad ir čia yra būdinga lietuviams apskritai. Jaunoji karta galbūt jau tą, kaip pasakyti, jau to išvengė, bet klientas nepirko vien dėl to, kad pardavėjas kalbėjo su nepasitikėjimu. Jis nepasitikėjo savimi, nepasitikėjo savo įmonę, nepasitikėjo lietuviškomis galimybėmis. Ir iš esmės, nors klientas buvo paruoštas, jis nepardavė tam klientui, nes klientas pajuto tą, kad jis nepasitikė. Tai mums lietuviams kartais reikia to pasitikėjimo. Kitas dalykas, mes turėtume mokintis reklamą daryti iš amerikiečių arba italų, nes jie padaro tą labai gerai. Netgi
sakykime, italai ir mūsų srity būna, kad padaro reklamą, wow, atrodo gaminys bus wow. Gaminys ten visai būna. Būna geras, būna blogas, bet reklama būna tikrai wow. Tai, kad mes padarytumėm gerą reklamą. Antras dalykas. Manau, labai svarbu lietuviams, kad padarytumėm tą, visą tą medžiagą reklaminę, jinai turi būti gerai padaryta. Ir kitas dalykas turbūt reikėtų tą, kad nepamesti tos rinkos per daug greitai, tai yra nenuleisti rankų per daug greitai. Aš paimsiu tokį pavyzdį, mes Olandijos rinkoje, aš po 6-7 metų atsisėdau Olandijoje kavinėje su pažįstama irgi kartu mes verslą mokėmės universitete. Sakau, žinok, aš turbūt šitos rinkos nebepralaušiu. Sakau, nu bet gal žiūrėk, gal po metų ar kažkada tai. Ir iš tikrųjų taip gavosi, kad panašiai po metų mes pajutom, kad viskas, mes įėjom į tą rinką ir dabar šiuo momentu Olandija mums jau yra trečia rinka, pagal dydį trečia rinka. Bet mes 7 metus į tą rinką brovėmės, pardavinėjom pusvelčiui į nuostolį tam, kad įeiti į tą rinką. Iš pradžių buvo į nuostolį, po to ėjo, sakykime taip, su nuliu. Ir dabar mes darom jau sudėtingus projektus ir netgi vienas olandas pasakė, sako, kai mums reikia greitai, mes perkam iš belgų. Kai reikia greitai ir pigiai, perkam iš belgų. Kai reikia kažko sudėtingo, perkam iš jūsų. Įsivaizduokit, kaip apsiverčia tas reiškias, kad mes įpratę lietuviai, kad mes esam pigus. Taip. Ir kad mes parduodam dėl to, kad pigus. Tai pas mus olandas tą prisipažino pats, kad kai reikia pigiai greitai, perkam iš belgo. Ir kai reikia sudėtingų gaminių, perkam iš jūsų. Aš skaičiau, kad jūsų galutinis klientas yra būna garsios gana kompanijos. Ir Google'as buvo paminėtas, ir Microsoft'as. Rolls-Royce'as, Facebook'as, LinkedIn'as, jeigu neklystu, dabar bijau dėl LinkedIn'o pamiluot. Po to, reiškias, yra... Bet tai nėra restoranai, kam jie perka? Savo darbuotojų virtuvėms, suprasme. Šitie, va, kaip kalbant apie šitos, mes labai daug... aukščiausią lygą virtuvę. Jo, bet mes, kai kalbam apie šitos gamintojus, tai mes tada kalbam apie pakankamai didelės virtuvės darbuotojų maitinimui. Jeigu mes kalbam apie tinklinius, tai mes darom pačius žiūrimiausius irgi tos pačius viešbutis. Lietuvoje, ko gero, brangiausias Kempinski viešbutis yra mūsų įranga pastatyta. Radisonas, ne tik Lietuvoje Radisonas, bet visoje Europoje Radisonas, Marriottas, visi šitie viešbučiai, tai yra viešbučių virtuvės, taip, irgi. Lygiai taip pat restoranai. Mes turim tinklinių restoranų, kai kurių aš negaliu įvardinti vardų, bet tai yra didžiausi pasaulyje restoranų tinklai. Ir mes jiems darom specifinę įrangą, jiems sukurtą. Tai visą tą įrangą mes parduodam iš esmės per didelius distributorius ir mes daugelį šalių, kur mes senai dirbam, mes dirbam su didžiausiais, geriausiais distributoriais. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, mes pernai met darėm daug projektų Didžiojoje Britanijoje. Mažai, bet to pačiu ir daug. Bet 4 projektai, kuriuose buvo mūsų įranga, tuose projektuose tie projektai buvo nominuoti kaip geriausi projektai Didžiojoje Britanijoje. Ir laimėtojas būtent turėjo mūsų įrangą. Tai mes dirbam su geriausiais distributoriais, kurie daro geriausias virtuvės. Tai irgi tam tikras toksai pasiekimas. Tada mes galim dirbti iš tikrųjų su didžiuliais tinklais, tokiais kaip, sakykim, 7-Eleven arba British Petroleum. Arba didėjai tie prekybos tinklai tiek Didžiojoje Britanijoje, tiek Lietuvoje, tiek kitose šalyse. Tai mes dirbam su tais didžiuliais iš tikrųjų prekiniais ženklais. Gerai, ir pabaigai mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Okay. Kada darbuotojui labiau reikia teikti grįžtamą į ryšį, kai jo darbai geri ar kai blogi? Kai geri. Dėl to, kad kaip blogi jis pats pastebi, tai čia nėra prasmės daugiau baksnuoti tą, kas gerai buvo padaryta. O labai svarbu, kad jisai žinotų, kad yra pastebėtas tą, ką jis gerai padarė. Giedre, kaip galvoji, kokia sritis labiausiai versle suklestės pasibaigus pandemijai? Renginiai, kažkokie renginiai ir pramogos. Jeigu tave pakviestų į didžiausią Lietuvoje verslo konferenciją skaityti pranešimą, suteiktų to veterį. Kokią temą pasirinktum kalbėti? Verslo žmogus, verslininkas turėtų mokėti ne tik kaip uždirbti pinigus, bet kaip turėtų žinoti, kaip racionaliai juos ir panaudoti. Kodėl žmonės labiau linkia atostogauti, kai šilta? Turbūt ir paprastas ir sudėtingas klausimas, bet geriau, kai smagiau yra keliauti tuo metu, kada yra šilta. Giedre, kaip galvoji, kokios yra 3 priežastys palikti samdomą darbą ir eiti verslą? Nu, reikia turėti idėją, kur eiti pirmiausia. Taip nėra ko eiti, jeigu tu neturi idėjos, ką daryti, ką veikti, nematai, kaip tu nori save realizuoti, kur tu nori kažkokią pridėtinę vertę sukurti, tai sėdėk ir dirb ten, kur esi. Kaip tu galvoji, ar įsigalėjus savivaldžiams automobiliams tavo verslas užsidarys? Ne.
Jeigu jūs galvojat, kad vairavimo mokymas yra toks primityvus ir paprastas, ir sankryžą sukti į kairę, sankryžą sukti į dešinę, tai ateikit pas mumis, mes parodysim, kaip dirbam kiekvieną dieną. Nes tai ne tik vairavimas. Ne tik vairavimas yra. Tai yra bendravimas per praktikos prizmę. Tiek Bransonas, tiek Maskas vis kalba apie apgyvendinimą Marse. Nebijoju, kad netrukus bus kelionės. Ar ne? Kaip galvojat, koks bus pirmas patiekalas pagamintas ir patiektas Marse? Manau, kad kažkoks 3D spausdintuvo atspausdintas patiekalas. Kodėl yra sakoma, kad meilė trunka 3 metus? Meilė plaukimo sporto šakai trunka 21. Jau. Tai nežinau, kodėl taip yra sakoma. Štisukai. Elonas Maskas per paskutinius 12 metų turėjo 14 dienų išeiginį. Kaip tu galvoji, ar įmanoma pasiekti išskirtinių rezultatų, neaukojant gyvenimą? Ne, neįmanoma. Tu aukoji savo gyvenimą šitam darbui? Taip. Dirbdamas pas jūs, aš noriu uždirbti 10 tūkstančių eurų per mėnesį. Ką tokio turėčiau daryti? Nu, jeigu taip sąžiningai pasakyti, tai pas mus nėra tokių pareigų su tokio atlyginimu. Tai yra neįmanoma pas jūs. Tai yra, taip, neįmanoma, tikrai taip. 10 tūkstančių, labai netikėtas man toks atlyginimo dydis, tai turiu pasakyti, turiu nuliūdinti, kad nepavyks tada. Jeigu jūs norite uždirbti 10 tūkstančių, tiesiog tapti Novometas distributoriams, galite uždirbti ne tik 10, bet ir 40 ir 50 tūkstančių. Nemiegot? Įnešti turbūt kokius 3-4 kartus daugiau. Tiek pinigų į įmonę. Sukurti tokią pridinę vertę įmonėje, reiškia 3-4 kartus daugiau. Gerai, supratau. Tai ačiū tau už interviu. Ačiū tau. Norėjau jūsų paklausti, kas jūsų veikloje, jūsų darbo vietoje, nepriklausomai nuo to, ar tai yra verslas, ar tai yra samdomas darbas, kas jums teikia džiaugsmą. Ar galit man parašyti tuos momentus, kuomet jūs suprantat, vardan ko jūs dirbat? Kuomet jūs pasijaučiat tikrai gerai. Na, pavyzdžiui, šioje laidoje mes matėm baseiną, ne? Žmonės daug metų nuomojosi takelius ir staiga pasistatė savo baseiną. Tai yra, jiems yra didžiulis laimėjimas, tai yra didžiulis džiaugsmas. Pripažinsiu, kad ir man kažkodėl tai persikėlimas į naują ofisą ar į savo patalpas irgi teikia tam tikrą džiaugsmą. Kodėl mes esam tokie sutvėrimai, kad turėti savo mums yra gana svarbu. Net nepaisant to, kad tai ypač verslė yra nevisiškai racionalu turėti savo patalpas. Bet mes taip jau esam sutverti. Taigi laukiu jūsų komentarų. Kas jūs nudžiugina? Vardan ko jūs dirbat? Kas jums teikia didžiausią malonumą? Taigi tam kartui tiek. Iki kitų susitikimų.